Mes norėtumėm kokteiliukų, bet ir pavalgyti. Jeigu kainuotų 5 eurus, tai čia būtų tobulas užkandis prie alaus. Sūris ir kukurūzai. Ateikit čia, jūs prisidirbot. Nu, gerbimė, aš jau galiu ragauti. Besivarai iki pilno sotumo ir beveik vėmimo jausmo. Jeigu truputį būtų jie paderinę tas proporcijas, efektas galėjo būti visai kitas. Pauliaus tolerancija aštrumui 7. Aš norėčiau bulvyčių. O dėl aštrumo, tai kaip supratau, čia atsitiktinumas man buvo. Gerai, Donatas nori valgyt, Eimantė, papasakok, ką mes čia šiandien veiksim. Taip, šiandien mes esame meksikietiškos virtuvės ragautojai. Tai aš netgi šiandien pasipuošiau, kaip kokia meksikietė. Kunigunda? Meksikietiška. Labai. Kaip kokia Carmen. Tai vat pasipuošiau tą progą ir pažiūrėsim, kaip ar mums bus į temą tas maistas meksikiečių ar ne. O kokia vieta? Tai vat aš noriu pabrėžti, kad mes šiandieną būtent ieškojame meksikietiško maisto Vilniuje ir pasirinkome restoraną San Diego. Tačiau San Diego, kaip žinia, vat nėra jisai Meksikoje, jisai yra miestas Amerikoje, todėl vat pas juos yra tas toksai truputėlį miksas, tarsi meksikietiškos virtuvės ir vis tiek kažkiek teksasietiškos, amerikietiškos. Bet į tą temą manau, kad mums čia labai... Nu, apsimeskim, kad pritampa. Jo, beje, aš šiaip nieko atvirai pasakę nežinojau apie šitą vietą. Šiaip man patinka meksikiečių virtuvė Lietuvoj, kurią mes jį turim, bet aš nieko apie jos nežinojau ir aš atsiverčiau Instagramą važiuojant dabar pakeliui. Ir šiaip man atrodo, kad aš vis dar netikiu, kad jie maistą gamina, nes ten buvo vien tūso nuotraukų. Taip, ten toks feedas, viskas gerai. Man įdomu, bet man tiesiog labai įdomu, kokį maistą, ar jie sugebės padaryti kažką kokybiško, nes man atrodo, ten reikia nevalgyti eiti, tai labai įdomu. Aš iš tikrųjų nesenai buvau toj vietoj ir vat kaip tik nesenai visiškai pasidalinau savo Instagram'e į Taut Vilnius apie tai, ką mes ten valgiam, veikiam ir gėrim, nes ten iš tikrųjų tokia vieta, kur aš vedžiausi draugus, nes jie sako, nu, mes norėtumėm kokteiliukų, bet ir pavalgyti. Nu, tai toks tarsi pusiau, nes ten yra didžėjus, žinai, vakare tikrai vyksta tūsas, bet ir tu gali, vat, jei nori nesigėdinti, žinai, atėjęs ir pavalgyti ir skanaus kokteilį atsigerti. Kai aš dar, Pauliau, tiesiog noriu pastebėjai mane, tai supratau, iš tavo yra didžėjus, tai yra, žinot, kur kavinėse, kur deda daugiau druskas, kad tu daugiau užsakinėtum ir panašiai, jie turi didžėjų tiesiog, kuris skatina tave greičiau valgyti ir greičiau gerti. Prasme. Nu, žiauriai smart. Ir druskos ne per daug. Tai žiauriai gerai. Ir sveika. Sveikiau. Aš grinai dar prieš podcastą praėjau Instagramo jau pačią pradžią, kai jie susikūrė, tai mačiau, kad pradėjo komunikuoti nuo 21 metų gruodžio ir darė tokį kaip serialą, tartum kažkokį filmą, kad sezonas jau greitai ir jie komunikavo taip vos ne kas savaitę leido postus ir iki gegužės, kitų metų gegužės ir tada jau maisto buvo nuotakas, apsidžiaugiau, nes galvoja, kadangi pažymėta kaip pubas arba baras, tai jau bus galvoja vien gėrimai ir, nu, gal kažkokie užkandukai kažkas. Tai, nors, jo, jeigu taip žvelgiant bendrai visą feedą, ką Instagram'e kelia, tai jo, kokie 80%, 90% apie muziką ir kokteilius. Ir aš tada bandžiau prisiminti, kokius vietas aš, tarkim, barus, pubus įėjau ir kur man patiktų maistas. Ir jų nebuvo šiaip labai įdomu. Nes realiai, jeigu būna geri ant kokteilių, dažnai atveju būna prasti ant to, bet, tarkim, pameloje man ramenai yra geri, kur irgi buvo nustebino, kur ir labiau yra kaip, nežinau, kokie jau ten skaitosi, gal baros ar kažkas, bet ramenai buvo dieviški. Dar viena vieta, tarkim, su Sushi Masteryje, kaip su mililitrais čia yra susijungęs, tai toks irgi kaip ir tandemas, bet kaip ir su Sushi Masteryje Kaune buvo atsidarę atskirai, tai toks gal irgi nereikėtų tą vietą. Jūs turėjot kokių patirčių, kur būtų labai skanus maistas, bet arba baras, arba pavus? Labai skanus maistas. Tai man tai galiorka, pavyzdžiui, sparnai visai patinka ir ten tikrai... Taip, ten gerai. Jo, ir tu ten, aišku, ateini. Ne iškart pradės vakarą. Tai gal dėl to ten gerai. Nežinau, bet aš kiek kartų buvau, tai vis laiką patenkintas išeinu. Nežinau, mane žiūrėt, aš nesu barų žmogus, tai neturiu tokios patirties. Tik vieną kartą buvau Kaune, kai darė bardakas brančą.
Man atrodo, jie labai... Ir Vilniuje darė. Jo, jie pradėjo taip daryti ir greit pabaigė, nes gal neapsimoka. Tai žodžiu, tiesiog buvo fainai, kad ten daug pasirinkimo buvo, jie ten užstatė visą barą. Tai turiu tokią patirtį su... Prisiminiau dar Gringo. Man atrodo, Gringo, kiek esu valgęs, jie turi visai neblogų gero maisto ir tikrai daug kitų dalykų, dėl kurio verta pas jos ateiti. Man dar visai distilerija patiko, nes ten irgi vat, tikrai jau toksai, kad kokteilių. Bet jie turi tokius pagrindinius, bet jie turi ir ten šnicelį, salotų, dar kažką. Irgi berods gal panašiai kažką valgiau. Tikrai neblogai. Tai šitoje vietoje, sakau, kaip ir man, kai baras šiek tiek pabijojo, kad galbūt nebus kokybiška virtuvė ar nebus geriausių šefų nusisamdė, bet kas mane nudžiugino, aš kai jau žiūrėjau Voltę grinai, kokie yra ingredientai tų patiekalų, kurios pasirinkome, tai dauguma matosi, kad stengiasi nu, pridenti grinai tikrai prie meksikietiškos virtuvės ir kai kurios dar žodžius reikėjo pagooglinti, ar čia meksikietiškas ar koks, tai bus faina, ką bus galim paragauti pirmą kartą. Tai va, o to pačiu, kadangi jau buvau užsiminęs apie Volt, kurie yra mūsų laidos partneriai kaip ir praeitoje laidoje, tai kuo man Voltas šiaip patinka, kad jie ir pakankamai greitai pristato ir patogu naudotis, kad tu realiai vos ne keliais mygtukų paspaudimais gali užsisakyti maistą ir kas faina, kad va, per, nežinau, turbūt jie prieš kokį porą metų pradėjo ne tik restoranų maistą užsakinėti, nu, dabar, užsisakyti galima, bet ir to pačiu ir gėlės galima, to pačiu ir maisto prekes iš parduotuvių, tai tas labai palengvina mūsų kasdienybę. O kas mums labai svarbu, kad galima iš anksto nustatyti užsakymą ir mums į podcastą atveža iš kart maistą. Taip. Sugadintas vakarėlis? Iš kart išgelbėtas. Gauk maisto prekes akimirksnį su Volt. Tu tiesiog skaityk, o mes kaip vis laik valgysim. Tai jau ant mūsų stalo padėta mini kasadilijos patiektos. Aš iš karto. Ne taip, ar ne pasakiau? Aš iš karto noriu pataisyti, kad jau vaidinu atstovę. Tai turi tartis kesadija. Net aš netaip tariu iš tikrųjų. Net, nu, ten kažkaip tas yra toks pusiau šveplas pas juos, tas ne jo garsas. Tai toks kesadija, nežinau. Bet tikrai ne kesadilyje. Nu čia lietuviškas toks variantas. Kesadija. Taip, taip. Aš jau žinau, kad taip neištarsiu, tai tada arba nesakysiu, arba nesakysiu. Taip, bet labai gerai, žinai, gal irgi kesadija, kažkaip taip, ne? Kesadija. Tai mini kesadija, patiekta su kvietinė tortilija, botanera padažu, kukurūzais, čederiu, eskabešė marinuotomis daržovėmis. Ne, man tik kaip reikia ištarti irgi turbūt. Ne, aš atsiprašau, tiek jau daug nežinau. Tai va, čia va tie va žodžiai, kuriuo aš irgi reikėjo pasižiūrėti, man atrodo, net gal kaip tik prieš šito ir buvau pasižymėjęs. Ne, bus kitas, kurį kaip tik net pasigūglidau, ką tai reiškia. Tai kaina mini kesadijų yra 6,90 €. O kaip palyginimo irgi bandžiau atrasti per Voltą, kokio meksikiečių restoranai dar turi kesadijų. Tai Los Iguanas kaina yra 12 €. Tik paklausimas, kiek ten jų bus? Ar ten 3, ar 4, neparašysiu. Jo, ir žinai, kas čia yra? Čia jos yra kaip užkandžinė, kaip pagrindinis patiekalas. Tai visai skirtumas dėl to, sakyčiau. Taip. Tai greičiausiai ten bus kaip pagrindinis patiekalas, jeigu 12 €. Tada Vegafe 9,50 €, bet kiek prisimenu normalu, kadangi Vegafe, tai turbūt ten bus tikrai labiau su avokado ir kitais dalykais ir nebus nei vištienos. Ir vegetarų. Taip. Veganų. Tada Taluti Tex-Mex labai kaina panaši, 6,95 €. New Forks 9,29 € ir Spiklis restorane, ar bare, baras gal net nežinau, Spiklis yra. 8 €. Tai va. Paragavote? Taip, paragavom, tai tu gali ragaut. Aš tada gal pirmas pasidalinsiu. Man visai patiko, visai fainas šitas vat, daržovių padažas. Jis toks švelniai aštrus, ten burnoj kutena aštrumu. Nežinau, ar tos kalendrus čia priklauso šitam patiekalui, bet irgi labai patiko, mes su Donatu įsidėjom į vidų. Tai pridavė tą papildomą prieskonį. Ir, nu, vėlgi, kaina, aišku, gal didoka, bet čia yra 3 vienetai. Ir aš sakyčiau, at jeigu kainuotų 5 €, tai čia būtų tobulas užkandis prie alaus, ten vat, prieš pagrindinį kokį nors patiekalą. Tai aš užskaitau. Aš pritariu visiškai. Aš net nepritariu. Aš nesutinku su Jevgeniu. Tas man, jam sakė taip normaliai, nu, patiko,
O man labai patiko. Man labai patiko tas paprastumas, nes taip, va, nu, čia vėl grįžim, mes visą laiką tą kainą galėsim plakti ir plaksim kiekvieną kartą turbūt. 6 eurai už 3 atrodo tokius... 6,80. Tai už tokius 3 mažiukus pyragaičius, vadinkim tiesiog. Ir dar aš pradariau ir taip žiūriu, okei, sūris ir kukurūzai, ateikit, čia jūs prisidirbot. Bet aš tada paragavau. Ir dar būtent kalendros įsidėjus į vidų, tas, kaip Jevgenijus paminėjo, padažas, čia tiesiog šviežiai tarkuotas, tiesiog grūstas, nežinau, pomidoras su česnakais, su dar kitais prieskoniais. Wow, man tai tiesiog tas skonio visas derinys, tas vėlgi, sakau, kaip ir praeitą kartą grįžkim, tas saldumas iš kukurūzų, toks lengvas salstelės aštrumas iš padažo, tas paplotėlis. Paplotėlis. Jo, nes dabar bijosim sakyti, paplotėlis, viskas, nu man taip gerai. Aš tikrai pamiršiu kainą ir man labai patiko. Tuo labiau, kad aš labai mėgstu tam pavadinime, kur pasakysi į mantę. Kesadija. Aš labai mėgstu su kukurūzis. Tai aš radau čia kukurūzis ir dar čedaris. Beje, normalaus skonės čedaris. Biškai jis geriau brandintas, kaip kažkada pykų, man atrodo, ant jame ar kino. Tai čia tikrai jautėsi jo toksai tas brandinimas. Tai vat aš kol kas labai patenkintas. Aš norėjau iš karto, taip, kai valgiau, galvoju, eina savo, koks mažas ir panašiai, bet aš po to pasižiūrėjau, kad iš esmės yra 3 vienetai, yra dedami čia už tą kainą. Taip. Tai kaip 3 vienetai, tai tas kiekis tikrai pakankamai didelis. Ir man šiaip vienas iš pirmųjų atvejų, kai buvo taip, aš neseniai žiūrėjau per Netflixą, yra toks filmas Hungry, gal matėte? Hunger. Tai realiai man buvo jausmas labai panašus šį kartą, kad aš valgiau ir aš norėjau kuo greičiau jį vėl valgyti ir daugiau, ir daugiau, ir daugiau. Tai labai gerai. Tas bet tikrai labai gerai. Ir tas padažiukas aštrus, kaip jūs, aš dabar galvoju, botane, ar čia skaitos turbūt, ar ne, padažas. Arba, jo. Nu jis nėra labai aštrus, jis toks švelniai aštrus. Bet yra. Tas aš čia pakankamai nemažai užsidėjau. Dalį žmonių jis jau galėtų būti per aštrus. Nu jo, jeigu nemėgstant. Bet šiaip, nemėgstant. Valgant truputį mėgstant aštrumą, tai toks labai tinkamo aštrumo taip. Lygio. Aš dar norėjau jūsų klausti, kaip aštrus, bet pato, taip, galva, surizikuosiu, tai normaliai šiaip. Po Tailandą, žinai. Tai ir kaina. A, jūs Tailandą buvot? Ne. Jau užkalbėjom. Galim pašnekėti temą. Šiaip galim pilną nepakėsti. Dabar įmantę. Jo, man irgi šiaip patiko. Kaip ir pritariu kolegom, nes atrodė iš pradžių galbūt ne tiek, kaip sakyt, atrodė, kad galbūt čia mažas, čia kažkoks plonas, čia labai mažai tų ingredientų, nežinau, kaip čia gausis, bet tikrai buvo tas paprastumas, viskas puikiai, aš mėgstu pati kalendras, jeigu labai, vat, kas mėgsta, tai tikrai labai irgi čia skaniai susieina laimą užsipili, padažas, tai man atrodo, viskas taip puikiai suderėjo ir aš net bandau suprasti, ar aš tiesiog labai mėgstu tą meksikietišką virtuvę. Ar čia tikrai skanu buvo? Nu, man tai pavyzdžiui, net palyginus su Bau, ne tik praeito karto, bet dar, vat, kur seniau ragavom, tai čia tiesiog daugiau skonio įvairovės tokios. Ir tas aštrumas pridoda irgi. Tai aš bent jau rinkčiausi labiau vat, šitą variantą nei Bau. Ingredientų, kaip tik ingredientų mažiau, ne, bet skonio kažko išnešančio daugiau. Nu, jis tikrai puikiai suderintas. Tai vertinama, ne? Jo, keliavim prie vertinimo. Prašau priminti ką vertina, pagal ką vertina. Tai išvaizda, skonį ir kainą. Eiliškumą. Išvaizda, nu nebuvo čia, kaip ir sakiau, galbūt net ir apgaulinga tai jinai buvo išvaizda, nes atrodė, kad tarsi nuvils, bet viskas buvo gerai. Tai iš išvaizdo, sakyčiau, galbūt... nežinau, 7-8... Padėkit, kolegos. 8. Aš irgi galvoju 7. Aš 8. Aš tada nusversiu per vidurį, kad būtų 8. Gerai. Skonis 9, labai stiprus. Ir kaina 8, nes visada norisi pigiau. Gerai, dėl ko aš prašiau tą 7, nes aš noriu duoti išvaizdą į 8. Kaip čia? Aš turėjau būtas geresnis. Sužaisti. Jo, tada skonis, vėlgi, nu, pabūsiu neoriginalus 9. Kaina, būsiu truputį griežtesnis. 7 duosiu.
Gerai. Aš už išvaizdą irgi duosiu ne 8, o 7, nes, nu jo, apgaulingai atrodo kaip tortijos tiesiog. Kesadijos. Ne, nu ta prasme, kad pats tas paplotėlis tortiliai. Supratau, atsiprašau. Jo. Aš žinau, kažkai dėtaisys. Tiesiog norėjau klausyti. Už skonį duočiau 9, dėl to, kad norėtųsi šiek tiek daugiau įdaro. Kad būtų daugiau vidui. Ir kaina duosiu 7, vėlgi šiek tiek mažiau, nes už tą kainą norisi šiek tiek daugiau įdaro. Tai va. Taip, aš išvaizdai duodu 8, skoniai duodu 10 ir kainai duodu 9. Tai čia kaip Mišelinė beveik. Man buvo, iš tiesų, aš nežinau, arba aš iš tiesų labai alkanas buvau. O padažiukas Mišelino lygio? Gerai, aš galiu pataisyti, aš dabar pagalvoju, aš taip iš lempos kainą ne 7, o 8, nes jeigu būtų daugiau įdaro, būtų 9 ir tada cool. Ok. Gerai. Tai puikiai. Taip ir toliau. Vamos. Keliai prie antro. Tai aš manau, kad tai Mantė jau sugalvojo šiandien meksikiečius, pasiūlė vietą, tai pasakos apie viską, tai čia kaip matau takos, ane? Taip. Gerai, toliau Pauliau. Tai yra takos. Tu gal ragavus jau buvai šituo, ar ne? Aš esu ragavus šitam restorane, bet su vištiena, ne su kiauliena, tai man labai patiko. Mm-hmm. Nu, aišku, takos yra šiaip vienas populiariausių patiekalų, iš tikrųjų tiek Meksikoje, tiek Amerikoje, nes ten irgi tas pats Taco Bell, mm-hmm. kur man irgi teko, nes ten yra viešyti Bankokė Taco Bell mm-hmm. išbandžiau. Čia Tailandė? Taip. O jūs būtų Tailandė? Kaip fainai. Galim papasakyti. Tai va, tai, nu, tai aišku, ten visai kas kita, bet tiesiog labai populiaru ir bus įdomu ir čia kiaulieną dabar išbandyti. Ok, tai kalbant apie patiekalą, jis aprašomas Volte Cochinita, pibil kiaulienos takos, paruošta su kvietinė kukurūzo tortilija. Aš kažkodėl nukandu visus šodžius dabar. Lietai ruošta ačiotė kiaulieną, obolių salsą, marinuotais svogūnais, guacamole ir kalendrą. Sudaro 3 vienetai, kiek matau, sakėme, ir kaina yra 10,45 €. Kokia salsa? Salsa yra obolių, kas pakankamai įdomus variantas. Palyginimai, kas yra iš meksikiečių, dar kas turi takos, talutį teks meks kaina yra 8,45 €, gaudinė 7,40 €, los iguanos 10,50 €, spyglis 3,50 € ir alpastor 3,50 €. Kainos labai skirtingos, bet aš kaip suprantu irgi, takos gali būti ir kaip pagrindinis patiekalas, ir kaip užkandis, ir priklauso vėlgi kiek jų, nes nu, dažniausiai tikrai ne vieną tako duodavo ten po kelis bent jau turbūt. Bet aš esu mačiusi kaip tik, kad ten man atrodo Volte berods spyglį yra, jei neklystu, vat po vienetą, ten apie 3 eurus. Kaip vieną vienetą. Nu, tai vat, žinai. Gal pamini kažkur kokią kainą? 3 eurus. Jai, 3,50. Tai nu, tai čia logiška, kad bus viena taip, ir susidedi 3, tai 10 € tie pat. Mm-hmm. Nu, gerbimė, aš jau galiu ragauti. Papasakosi kažką. Prašau, Donatai, šį kartą tu. Nu, ką aš galiu pradėti? Nu, kad nekopijuotum, žinai. Jo, kad nekopijuočiau. Aš pasakysiu paprastai. Kaip praeitą kartą kažkada Evgenijus pasakė, gaila ar gerai, kad mes nepradėjom nuo kito, nes šitas buvo silpnesnis man už kesadilį. Silpnesnis atrodo įdarų skirtingų dalykų daugiau, bet man ten suteikė daugiau laimės, nes galbūt buvo labiau suvokiamas skonis. Čia buvo truputį gal per daug ingredientų. Man darė sunku atskirti dalykus. Kas yra pliusas didelis, mėsos buvo didelis kiekis, patiko man marinuoti svogūnėliai, bet kas man labiausiai turbūt ne tai, kad nuvylė, bet dėl ko aš perklausiu, dėl tos pačios salsos, nes, pavyzdžiui, man labai patinka tiek burituose, tiek tose takose, pavyzdžiui, tiesiog salsos įdaras ir aš jie kažkaip įtaka skoniui galutiniam. Ir aš pagalvojau, kad aš tos obolių salsos nelabai tiesiog sugebėjau identifikuoti, nes tarkim, dėl ko spėjau, dėl tų marinuotų svogūnėlių. Nes jie labai panašios ir vienas kitą užgožė. Tai aš jie grinai techniškai kabinėjosi. Šiaip buvo skanu,
tikrai viskas gerai ir kokybiškai, ir, tas, ir pačios tos tortilijos matęs, nu, tikrai tos kukurūzinės kvietinės, ane, ir nu, jos tokios tinkamos ir gerai, kas yra labai svarbu, pavyzdžiui, namus užsakinėjant, jeigu nuspręsit tai daryti, tai labai svarbu, kad išlaikytų formą, ir, va, pavyzdžiui, per visą kelionę šitie takos, nu, matau, nei pas vieną nesulūžo valgant, jo. Tai yra labai svarbi detalė, ypač namus vežantis. Tai va, aš tiesiog truputį skonio geresnio identiteto, bet šiaip mėsos pačių ingredientų ir kaip 10 eurų už 3 vienetus, nu tai visai teisingai atrodo. Mm-hmm. Tiesiog techniškai prisikabinu prie to, kad nepajaučiau savo mėgstamiausių ingrediento tokiuose patiekaluose, tai salsos. Jo, po tokio gero starto aš ir tikėjausi, kad 10 pavarysiu, bet jo, šiek tiek prašiau. Ir man panašus labai jausmas, kad buvo daug skanių ingredientų, bet tarpusavėje man jie nu, kažkas nesijunga. Ta prasme, vienas atrodo vieną pusę kandė kaip ir okei, kita jau taip kažkas nedėra ir panašiai. Išvaizda pakankamai gerai atrodo. Mes kai tuo pačiu būtent filmavome pačioje pradžioje, jie labai gražiai sudėlioti ir viskas buvo gražu. Kaina kaip už 3 vienetus, 10,45 euro, tikrai pakankamai gerai. Nu, tikrai galima laikyti kaip pagrindinį patiekalą ir sočiai skaniai valgos. Tai šiek tiek irgi šioje vietoje pritarsiu Donatui, kad reikia paderinti labiau ingredientus, bet šiaip viskas pakankamai gerai. Kas toliau nori? Pridurti. Man šiaip patiko, aš taip nepeiksiu gal šitą tako. Galbūt man vat, patiko praeitą tą salsą labiau, tai aš galbūt norėčiau vat, čia šitos aštresnis, kad būtų ir būtų geriau. Fainai, kad tikrai mėsos daug. Ir vat, toks variantas, čia ką aš pavyzdžiui įsivaizduočiau, galėtų būti ir praeitame, kur mes žiūrėjome Rausky paragavome, toks, kur tu gali padaryti ir veganiška, ir neveganiška. Čia labai toks labai fainas variantas. Hipsteriškas gal netgi pavadinčiau. Tai... Dėl kainos? ir dėl kainos, taip. Bet iš esmės, nu, jis toks fainas, tu gali čia irgi primiksuoti skirtingų ingredientų. Ir man tik va, dėl kainos, čia yra tik mano irgi psichologinis toks barjeras, kad 10 eurų tu gauni 3 takos. Aš norėčiau bulvyčių. Nu, kai tiesiog čia yra tas psichologinis dalykas, kur tu gauni kepsnį ir prie jo garnyrą, tai čia gauni tokį patiekalą be garnyro ir psichologiškai norisi dar kažko, tai va, tai jeigu būtų bulvytės dar prie to, būtų labai fainai, bet... Pas juos, man atrodo, ne bulvytės, o tortilla chips tie, jei, na, jo, žinai. Nes čia dar Max gali gauti na meksikiečių galvą ir viską. Aš galvoju, bet yra faktas, kad barų, kurie ir prie tarkim takos patiekė bulvytės, kažkur tikrai bus vieta. Nu, tai va, tiesiog kažką dar pridėti tokio, kad, nu, psichologiškai tu suvalgai tą pagrindinį ir dar dasivarai iki pilno sutumo ir beveik vėmimo jausmo. O jeigu būtų didžėjus dar čia buvęs, gal tiesiog būtų daugiau užpildęs vietoj bulvyčių tą jausiną. Taip, pajudėčiau, žinai, taip kėdėjai ir ištaškyčiau visą. Man tai iš tikrųjų, aš kaip tik nesutikčiau su kolegom, kad nedėra skoniai. Man skoniai atrodė čia didžiausia pliusą neša šitam patiekalę, bet čia vėlgi, nu, mano asmeninė nuomonė. Man atrodė, kad kaip tik intensyvų skoniai ir vat mėsos tie skoniai, prieskoniai, man atrodė labai super. Svaguniukai, kalendras labai super. Kas man nepatiko, tai galbūt sausumas. Man kaip jūs lyginot su praėjusiu patiekalu, jisai buvo galbūt fainesnis dėl to, kad tu užsipili to padažą ir jisai toksai nestringa. O čia yra ganėtinai sausa ta mėsa, jinai yra ilgai ruošta, jinai sausa. Tada man parašyta, kad guacamolės, bet vat, man reikėtų galbūt jos daugiau ir tada... Buvo. Tai va tas ir jos reikėtų čia daugiau, nes jinai ir nelabai jaučiasi ir manau, kad jinai kaip tik būtų labai pagerinus tą situaciją su sausumu ir būtų vat, super su tuo drėgnumu. Bet grįžtant prie pagyrimų, tai jo, tas pats paplotėlis, man atrodo labai fainai, jisai čia tikrai namų gamybos, labai gerai išsilaikęs ir viskas čia tvarkosi. Ja, ir taip atsidarius tako, žiūriu, kad besidės tikrai nepagailėtų. Tai mėsos labai... Bet aš dar noriu patikslinti, aš tarsi bent jau iš savo pozicijos, aš nesakau, kad skoniai nedara tarpusavį, aš tiesiog mano supratimu skoniai taip jie buvo stiprus ir tokie šokantis, bet jie tiesiog ne iki galo atsklysti.
jie buvo pernelyg vientis ir va tu kai parodėjai tą tiesiog guacamole, aš tik dabar pamačiau, kad jos yra, tai reiškia, jeigu aš valgydamas visiškai negaliu identifikuoti tam tikrų ingredientų, tiesiog reiškia, arba proporcijos neteisingai sudėliotos, arba yra tiesiog, sakau, pernelyg vienodi, pavyzdžiui, kaip marinuoti svogūnėlį ir tą salsą, ne, tai yra viskas svarkojus, tikrai skonio buvo, skonis buvo stiprus, bet tiesiog išpildymas, norėtum arba tada kažko biškai atskirti, arba tiesiog jo... Ir čia jau nėra tas patiekalas, kur ten imi ar vieną dalyką, ar kitą, ta prasme, viskas čia jau yra sujungta, tai yra kaip vienas vientisas iš esmės skonis, kuris jau turi derėti. Čia tas keistas atvejis, kur aš galėčiau sakyti, kad geriau būtų pamažinę mėsos ir va daugiau guacamolės idėja. Va. Nes valgant tikrai jauti mėsą ir dar kažkas ten daržovės, bet vat, kai pamačiau, kad ten irgi nebuvau pastebėjęs pajautęs tos guacamolės, tai jos tikrai reikėtų daugiau. Balansas, tik tais balansas. Visa kita gerai, bet balansu. Tai balai. Skonis, ar ne pirmas? Išvaizda. Išvaizda, man atrodo, labai gražiai viskas čia devynetas, sakyčiau. Nu, visada. Nu, čia kaip mokyklai mokytoja, ten kokiam mokiniui, kur ne visada geras. Labai viskas gerai, devyni. Tai devyni dar gerai, kad aštuoni. Ir tada sako, devyni irgi geras pažymė. Aštuoni labai puikus pažymė. Čia nėra, kad jie kažką blogai daro, čia galbūt... Čia aš. Čia aš laukiu to mišelininio padažo. Viskas gerai, taip. Pasak, tai tiesiog mano čia tokie... jo keliai, nu žodžiu, tai devyni, tada skonis, kaip ir minėjau, puikus skonis, bet tiesiog tas sausumas man ne visai patiko, todėl aštuonetą duočiau. Ir kaina, ką irgi norėjau paminėti, kad aš kai valgiau pas juos vietoje, valgiau vištieną su grilintais ananasais. Buvo visai kitaip ir man visai nebuvo sausa, gal tas ananasas, gal kažkas... Ten tai iš vis praktiškai dešimtas buvo. Ir dėl to negaila buvo tos mokėti sumos, nes aš po tų trijų takų buvo taip skanu ir taip sotu buvo super. Šiuo atveju duodu gal septynetą. Nes... Kainai, ne? Aha, kainai. Mes vėliau pakalbėsim, kodėl tu mums išrinkai netokį skanų variantą kaip sau. Tiesiog neragavo, jau kažką kitą. Aš nu tiesiog sudirbsiu juos, paimsiu netokį skanų takos. Ne, aš... Jis neragavo. Mes ant viršus. Jo, viskas gerai. Erzinam, bet tai yra labai negražus elgesys ir patys kažką kalbėjome apie patyčias, todėl baikim taip elgtis ir daugiau... Mes esam šunsnikai, ką čia nori pasakyti? Gerai, aš tiesiog... Pradėkim nuo pagarbos vieni kitiems, kurie kalba. Tai va, kągi, einant prie išvaizdos, aš tikrai nuo geltonumo paplotėlio iki viso kito pamatytų marinuotų svogūnų ant viršaus, aš tikrai devynetą laisvai duodu. Skonis. Tikrai su didelė perspektyva, bet to balanso nebuvimas neleido pasidžiaugti visais privalumais, tai nepykit, aš tarsi turiu atsiprašyti, nes septynetas nėra blogas, bet aš septynes duodu, bet skonis tikrai geras, tiesiog iki devynių, nu dešimt čia iš viso būtų. Gerai, aštuonis rašiai. Pradėjau galvoti, kad iš tikrųjų... Tai gal dar ne, man pakalbėti... Iki devynio, tai iš esmės, jeigu būtų, vat, kaip Evgenijus pasakęs, labai teisingai biški nevartotinas, aš kiekvieną kartą sakau tai. Jeigu truputį būtų jie paderinę tas proporcijas, efektas galėjo būti visai kitas. Ir ten ir ta guacamole būtų to šlapumo visko davę, būtų tikrai gerai. Tai aštuoni. Aha. Kaina, nu... Aš tikrai matau gana neblogą vertę, bet tai vėlgi nėra pigų, tai todėl duosiu irgi aštuonetą. Gerai, aš tai už išvaizdą duosiu 10. Labai fainai, kad pilnai užima visą dėžutę, jie labai gerai parinko tą dėžutę, kur tu atidarai, o, pilna dėžutė maisto. Skonis 8, nes nu, yra kur ką patobulint ir kaina, nu irgi 8. O pas mane, kadangi už kesadėlės, man grįžiau atrodo. Tokias, nes kesadės. Pas dabar, jau reikia devynėt. Tai geriau atrodo, aš duodu devynetą, skoniai, nu buvo gerokai prašiau, duodu septynetą ir kainai irgi šiek tiek, aš sakyčiau, lyginant, jeigu kesadės... Taip. Šiek tiek, nu, žiūrint, kad ir kaip pagrindinis patiekalas brangiau, tai duosiu vienu balu mažiau 8. Tiek. Keliam toliau. Toliau.
ta kokybiška, tai va čia, tai gerai, dabar pas mus eina tas dalykas, kur man teko jau anksčiau ragauti, fajitas, tai čia toks patiekalas, kur būna, jeigu valgai restorane, aš vieną kartą valgiau, ne šitam kitam, tai atneša keptuvį, čirškantį, karštą, labai fainas experience'as, tai jeigu kada būsite meksikietiškame restorane, paklauskite, ar jie čirškina fajitas ir jeigu taip, tikrai imkite, o mes ragausim šitą ir Paulius papasakos, kas čia yra viduj. Taip, tai kaip rašo Voltas, vištienos fajitas paruoštas su čipotle vištiena, keptomis paprikomis ir svogūnais, kukurūzais, salsa verde, kalendra, patiekama su kvietinė kukurūzinė tortilija, laimu ir kaina patiekalo yra 11,45 eurai. Tai šiaip bendrai žiūrėjau, kas dar turi fajitas, tai ir radau realiai tik du restoranus, tai buvo Toluki Tex-Mex, pas juos 13,45 euro ir kuris toli gražu turbūt ne meksikiečių restoranas Crepes and Waffles 7,90 euro. Tai va, kažkodėl su fajitais yra šiek tiek trūkumas. Bet tu kalbėk, nes mes tik pradėjome valgyti, dabar tiesiog pasakos. Matau, jūs šiandien pasirinko tą, ką galiu? Kainą. Kainai yra 11,45 eurų. Tai va, tai bendrai, kaip mes va, žiūrėjome, patiekalai buvo atvežti, tai labai viskas man teisti, tiesiog žodis kyla, kad labai viskas skaniai ir gražiai. Ir kas yra įdomu su šitų patiekalų, kad kai mes atidarėme, yra, reik patiems susidėlioti visus ingredientus ant tortilijos. Tai kaip ir šioks toks lengvas pasižaidimas, bet kai tu matai tuos skanius ingredientus, tai dar tas alkis lengvai sukyla ir man visai kaip ir fainas atrodo dalykas, kad tai būtent sugalvojo restoranas. Na, gerbimėje, matau, į man tie pirmai pradėjau. O čia kiek įeina į vieną porciją? Trys, ane, jie neklysų? Vat klausimas, nes tu buvo paplotėlių, gal net kur kokie keturi? Trys viename paplotėti viso šiuo metu šeši, ar ne? Okei. Okay. Nu, Imantė, gal pirmas komentaras? Vėlgi, aš sakyčiau, skoniai buvo įdomus, jaučiasi šiek tiek aštrumo lengvo, yra tas grill tikrai, ir vienintelis, gal man čia minusas būtų šį kartą jau kaip tik tas paplotėlis, nes jisai man pasirodė labai kietas. Nežinau, aišku, gal ir šiek tiek pastovėjo, reikia tą suprasti, bet kad, kai, manau, kad tai yra tas pats paplotėlis kaip ir takos patiekale, bet kadangi čia jisai vat, taip vat, vienas atvežamas tiesiog šitam maišelėje papiriniam, tai jisai kažkaip išsausėja be produktų ir tada sunkoka man buvo kramtyti jį. O koks čia padažas, Paulius dabar negali pasakyti, ne? Bet man atrodo, Paulius raudonuoja, žinokit. Bet nelabai aštru, man čia lengvai buvo, kaip jums. Aš vėl keiščiau tą padažą į patį pirmą. Aš, žodžiu, aš būčiau tas, kur savininkas, man šefas duotų paragaut va, skirtingus patiekalus, sakyčiau, ta ir ta, su tuo padažu. Viskas nes, su tuo padažu. Galėtum pasivadinti tiesiog restoranu tuo taip, padažu. Taip, tas padažas. Tai mums labai pasisekė, man pasisekė, kad pradėjom nuo to padažo ragauti, užkėlę kartelę. Šiaip jis nėra blogas, aš dar tempiu laiką, kad Paulius atsigertų vandens ir man pasakytų, kas čia per padažas? Padažas yra, šiaip yra salsa verde, tai iš esmės turbūt pagrindas ir bus to padažo. Nes kažko... labai aiškiau tapo, žalis, ačiū ne? Salsa verde, turėsiu omeny. Tai va, pritarčiau dėl paplotėlių, matyt, kad stakos kol vežė ten guacamole ir panašiai garai šiek tiek paminkštino ir buvo tikrai geriau nei čia. Aš bandžiau iš pradžių šiaip atsikasti tą paplotėlį, supratau, kad jis per kietas ir tada jau suvariau ant paplotėlių kaip takos maistą ir tada paragavau. Šiaip nėra blogai, bet kai dėžiai tu gauni, čia vos ne meksikietiškas kebabas lėkštėje, tai aš sakyčiau, šitas patiekalas labiausiai tinka valgyti vietoj nei namie, nes namie tu gauni kebabą lėkštėje, o vietoj tikėtina, jeigu visur daro su tom keptuviam išnešamom, tai gauni ir experience'ą. Aš toliau gal labai trumpai, tai man du dalykai, kas įstrigo ragaujant, tai vienas dalykas irgi va tas sausumas, kad tokio kaip vos ne lengva traškutį valgai, dar ne ant tiek, nu, prasme kietas, bet šitas dalykas ir man jau šiek tiek buvo per aštru.
Aš rimtai. Aš rimtai. Toks tai, ir dėti verkiančio veido, verkiančio vaiko veido ant Paulius dabar. Mokyklinuko aštrumą. O tai palauk, kaip tu Tailandijos? Pauliau, aš tik noriu paklausti, šiaip tau šitas padažas buvo aštresnis nei pirmas? Man taip. Nes man tai atvirkščiai. Aš gal aš nežinau, ar gal didesnį vėl kiek jį pasidėjau, bet man va, dar dabar burnoja visas liežuvis dega. Tu labai mažai, aš mačiau, kiek tu dėjai, tu vos užtruko. Aš nežinau, man šiuo metu va liežuvis dar dega. Aš paskutiniam kasnį užsidėjau būtent pirmoje padažo, ten tada truputį pajaučiau aštrumą, nes su to pirmoje tai buvo toks labai švelniai. Gal mes skirtingai reaguojame, bet nežinau, bet sakau, mano liežuvis va šiuo metu dar lengvai dega, tai nežinau. Bet ką dar norėjau pridurti, tai bet jeigu ten lyginant su antroje patiekalu, tai man čia ingredientai geriau dėrėjo tiek tie patys kukurūzai, tiek ta pati čipotlė vištiena ir viskas buvo bendrai taip žiūrint skaniau. Tik aišku, šiek tiek užgožė man tas pats aštrumas ir kietumas. Jo, o tu, Pauliau, noriu pasitiksinti, tu dėjai žalią padažą ar raudoną? Žalią. Aš dabar paragavau abudu, tai palyginus su raudonu, žalias net neaštrus visiškai. Keista. Paragau šiaip. Gal žinai, kaip, arba gali būti jo kažkurios, gal kažkokie pipirai ar kažkas atskirai. Kas Pauliu dar jetlagas pasivėliau ateina, nu, jis, gal kas nors girdėjot, Paulius buvo Tailandė. Tai vat, gali būti, kad pasijai tiesiog per vėlai ateina dabar skoniai. Nu, aš manau, detektyvo tokio gal detlos nedaisim, bet tiesiog matyt kažkur yra. Aš tai galiu pridurti, kad mes su Donatu nebuvom Tailandė. Jo. Taip pat, artimiausias penkias laidas girdėsi šitą bajerį, tai pripraskit, mėlyjeji, gerbėmieji. Galiu, aš dabar tada jau, jau taip įsitarpiau. Žinoma. Tai jeigu žinoma, tai gerai, tai vėlgi, lyginam patirtis. Aš norėčiau tada tiesiog eiti vat, prie takos. Nu, ar gali taip tiesiog lyginti, žinau, bet tai vėlgi pateikimas, pristatymas ir panašiai skiriasi. Taip, paplotėlis buvo sausas, tai čia tiesiog tai reikėtų įsivertinti, ar tu užsakai pas save tiesiai į namus, nes jeigu tiesiai į namus, tai tu tiesiog pasiemi ant keptuvės 5 sekundės, vieną pusę 5 sekundės, kitą tu turi šviežų dalyką. Jeigu tu užsakai į darbą tai ir ten nėra, ne, su kuo pašildyti, tada tai gali sukelti tam tikrų... Mikrobangę. Jo, aš mikrobanginės nesu matęs kurį laiką, tai nežinau, kaip dar jos naudojamas, bet... Čia yra, wow, aš eisiu greitai pažiūrėti, kaip atrodo mikrobanginė. Palaukit, tai geras bajeris. Taip pat, grįžtant tada prie skonio, viskas labai gerai patinka, man tos paprikos keptos minkštos, kukurūzai jau prieš tai sakiau, kad man patinka, tai čia viskas labai gerai. Padažas, aš iki šiol, nu, turbūt kol gyvas, nesuprasiu, kaip Paulius jį pavadino aštriu. Tau nereikia aiškintis, viskas gerai. Mes tiesiog nustebę. Viskas gerai, jo, mes tiesiog nustebę. Kaip, kam aš praeitęs laidą paskui, aš taip nusivyliau? Jevgenijau, manim. Aš taip nusivyliau. Bet, žiūrėkit, aš, vis, nu, atsiprašau, man reikia grįžti prie to Tailando, nes ten yra visi tie žalios karis, taip toliau, kaip jis juos ten valgė, aš neįsivaizduoju. Jis nebuvo Tailande. Mes praeitą kartą sakėm, jis tiesiog rešėrino, atrasme, kešinų stories ir viskas. Ir ten green screen. Jo, green screen įsidėdavo ir viskas. Pažiūrėkit, taigi, visos vietos ten, kur visi lankosi turistai, nu, tai tiesiog, tai yra tiesiog pavogtas turinys. Tai va, tai bendrai. Kaip ir su, vėlgi, Rausgi paprisimenant, man patinka, kai aš galiu pats dėlioti tam tikrus skonius ir taip toliau, tai aš čia galėjau tai daryti, pati vištiena aromatinga, minkšta, skani, viskas puikiai dera, sakau, apart šito su kietėjusio paplotėlio, kur aš tikrai nelukai minusų, nes jis kaip prikeliamas ir pasirodo, mes turime mikrobanginę, aš gal nueisiu pasišildysiu, nes aš dar turiu tiek ir man patiko. Tai vertinama, ne? Mhm. Pasisakėm visi. Ok, tai nuimantys pradam. Išvaizdą, ne? Sakyčiau, sunkoka vertinti tokio situacijoje, kai jie pristatoma viskas kebabas atskirai. Aš priklauso, kaip pats padėlės. Mes nuimantį gražiai sudėliau. Mes tik gražiai čia kai kas. Tik, nu, bet kai vertinam, vertinam kaip dėžiai. Pauliu, tu irgi dėlioji, ar čia įmantys sudėliojai? Aš tiesiog nusižiūrėjau, ne įmantys. Nu, bet irgi. Bet visai gerai sekėsi. Tai aš sakyčiau, koks septynetas. Nes... Čia mano vertinė savo sudėliojimą. Ne, aš man liepia dėžiai vertinu. Gerai, aš dėžiai vertinu. Sunku, aišku, tokį dalyką kažkaip kitaip pristatyti, nes tai yra tiesiog patiekalas, kur tu pats susidėlioji ir viskas. Bet, nu, dėja septynetas.
skonis, kaip ir minėjau, viskas man būtų super išskyrus tą paplotėlį, nes tikrai irgi vats kolegos paminėjo, labai gera mėsa atrodo, man tai patinka, kaip jinai pagrilinta, toks barbecue, kažkoks Texas style, kažkas tokio, ir tas lengvas aštrumas ir tos daržovės labai maloniai pagrilintos, tai duočiau, nu, iš tikrųjų 9. Ir vat tas vienetas tai yra tas paplotėlis. O kaina, prašau priminti... Kaina yra 11,25 eurų. Tai gal 7 tą duočiau. Nors tikrai porcija labai didelė čia kaip vienam žmogui, bet mano toks sprendimas. Mhm. Gerai, išvaizda. Išvaizdą aš vertinu kaip tik vat iš tos dėžutės, kad pats gali susidėti viską ir spalvinę gamą ir taip toliau. Aš duosiu vėl 9, jau turbūt 3. 9 mano bus išvaizdai. Mhm. Rodik sąskaitą, kur vest pinigus. Tai vat. San Diego žinu. Jo, pakvies mane į ten tą tūsą su didžėjum. Vakarėlį. Vakarėlį. Ir gerai, tada skonis. Dabar taip, nu, tarp 9 ir 8 bandau suprasti, kas mane tempia žemyn. Padažas. Paplotėlis, padažas galėtų būti aštresnis, bet jis tikrai vieną paragavus aromatingas ir panašiai. Žinokit, duosiu 9. Okay. Tikrai, tikrai gana, gana gerai įdomus skoniai. Ir kaina? Kaina 8. 8, nes iš tikrųjų nu, kaina tikrai nėra maža ir aš kažkodėl labai tikiuosi, kad burito pas jos bus dar stipresnis ir aš dar norėčiau duoti dar vieną balą, tokią naują kategoriją. aš norėčiau duoti Pauliaus toleraciją aštrumui 7. Gerai. tai aš įvertinsiu išvaizdą iš dėžės burito lėkštėj 8. Skonis irgi sutinku su kolegom 9, beveik gerai, bet kai ką galima būtų patobulinti. Nu ir kaina 7, nes čia yra, vat, kaip ir sakau, pagal mane beveik buritos lėkštėj, tai kadangi pas mus yra ir kebabinių tinklai ir panašiai, tai yra kitų variantų kebabo lėkštėj ir panašiai. Ir pavyzdžiui, vat, jeigu kokia nors kebabinė darytų vat, tokį burito lėkštėj, aš tikrai imčiau. Ir dažnai užsukčiau, ir jeigu būtų pigiau, tai va dėl to 7. Ok, pas mane balai 3-8, tai labiausiai abejau dėl skonio. Nes aštrumas. Ne, aš sakyčiau, tai prasme, aštrumas. Žiūrė, gerai, aštrumas. Neimkit, išdėksit burną. Tai man buvo skaniau už takos, tarkim, ragauta, bet momentas ta sausa, nu, kaip sausas paplotėlės, tortilija, nu, šiek tiek minusą tą ir patį jausmą mažina. Tai, o dėl aštrumo, tai kaip spėtų čia atsitiktinumas man buvo tikrai ingredientais ir ne, nu, kaip, tikrai ne padažas. Kaip ant tos picos, tas pipiriukas čia pakliuvo, bet tik man, žinokit, jo, čia nepakliuvo. Tai čia tas aštriausias pasaulyje turbūt, ne? Aš galėčiau šiaip varžyti su jėvis. Tai davai, padarom kada. Gerai, man atrodo, aš jūs matėt, kur yra tas čipsas dabar? Čiazai. Ne, vienas. Ai, bet bet mačiau vienam podcast'e, vienam žinomam, dabar parodė, yra 3 pakeliai čias čipsų, bet grinai sukurti, vat, hebrui dalintis, mes gal galim kada paragaut, kur labai, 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 labai aštru, mažiau aštru ir ten vos aštru. Tai yra ir dar kitas brandas, bet čia yra, man atrodo, nes čia gal iš užsienio. Jo, girdėjau, kad yra vienas. Kur tu gauni dėžutę, jinai yra karsto formos. Karsto? Karsto formos. Okay. Gauni pirštinę vieną ir ten net instrukcijos, kaip ką daryti, ir tu atsidarai, ir jis vienas, tiesiog, ir jis toks rudas kažkoks. Nu jo, ir tai aš mačiau, ten vat, draugai valgė per Instagramą, žiūrėjau, ir tu jį suvalgai, ir iš pradžių, net toks ruštrus, ir tada tiesiog ten gal 10 minučių storių, kur jie tiesiog geria. Ar kaip suprantai, panagės ten negali paprasti panašiai, nes tada iškart. Tiesiog saukokit pinigų ir Paulius suvalgys šitą čipsą. Aš šiaip norėčiau, ta prasme, fight suimė šitą vietą ir vengarą to, kad laimėčiau. Žinoma, juk tu buvai Tailande. Nu, ne tik aš vienas. Gerai, gerai, tęsim toliau. Finišuosim su pačiu geriausiu patiekalu, kuris, gerai, gal tai nėra pats geriausias patiekalas, nes dabar pagalvoju, ten tiesiog visą laiką dedasi visokie ryžiai ir taip toliau, kas daugelis mane pasmerks, sakys, kad tai nieko gero. Sočiausio. Jo, bet tai sočiausias, turbūt vienas populiariausių
patekalų, nu, kurie iš esmės dažnam asociuojasi su meksikietiškoje virtuve. Ir nors aš kažkada žiūrėjau Netflix'o dokumentiką ir ten kaip ir buvo bandyta paneigti tokia kaip Meksikos virtuvės ir burrito sąsajas, paskui bandžiau ieškoti kiti ten vėl susieję tos dalykus. Tai koks man skirtumas, ką jie ten visi daro? Man skanu ir viskas. Jo, skanu ir viskas yra tvarkoje. Tai žengiam, finišuojam su šito patiekalu, kuris yra paskutinis neveltui. O todėl, kad jis ilgiausiai išlaiko karštį ir dabar po viso mūsų filmavimo mes dar vis turim karštą burrito. Tai yra nerealus reikalas. Aš vien dėl to iš karto ploju ir perduodu žodį Pauliui, nes taip, aš noriu valgyti. Tai mūsų atsargiai tik čia popierius dar yra. Taip, o Jėzų, kad tik popierius jie nepagalėjo popierius, tai Pauliui paminėk tai, kai sakysi, prie ingredientų popierius. Taip, būri tos su popierium, čipotlė vištiena paruošta su kvietinė tortilija, citrusiniais ryžiais, jodomis pupomis. Citrusiniais ryžiais, pirmą kartą girdžiu tokius. Pauliu, dešimt. Čia, nu, tu už mane ar į save iš karto, ne? Tai ne už tave, taigi už tave, kas nes pakalbės. Aš irgi panašiai galvoju, kad taip. Tu unikumas, kas už tave gali pakalbėti. Gerai, ir toliau, jo, šito neminėjau, juodosiomis pupomis, pico de gallo, čedario ir feta. Pico de gallo. Aš myliu labai picas. Aš viskas. Čiorizo deša. Kaip tu sakėjai? Pico de gallo, man atrodo, tarsi. De gallo. Jeigu dvi laitai jod. Aš manau, kad jūs sekantį kartą keliausit į Meksiką. Šiaip, aš kai sakau jūs, aš nesakau. Tiesiog šiaip netyčia. Tai yra mano listė ir aš tikrai planuoju, jeigu nu, greičiausiai kitais metais į Meksiką, nes Meksika apskritai kaip gatvės maisto lokacija ir beveik visur yra kaip top 10 lokacijų, tai nu, manau, kad suveskai to labiau, kad meksikietišką maistą labai myliu. Tai aš dar pasižiūrėjau, ne iš tarsi to degalio. Kas tai yra, tai dar vadinamas salsa freska, salsa bandera ir salsa kruda. Yra salsos rūšis, dažniausiai naudojama meksikiečių virtuvėje, tradiciškai gaminamas iš pjaustytų pomidorų, svogūnų ir serano pipirų su druska, laimo sultimis ir kalendru. Bet jau taip mūsų Google su Wikipedia rašo. Tai va, o kalbant apie kainą, tai šito burito kaina yra 10,40 euro. Tai realiai pigesnė negu pastarėjo du patiekalai, kas yra volte dar iš meksikiečių, kurie turi buritas, tai spigly yra 8,50 euro buritas, Los Iguanas 11, Neoforksus 8,99 eurai ir Urban Garden 8,50 eurų. Tai va, tiek. Aš tai jau labai noriu paragauti. Turit ką nors kažkas pasakyti, ar dar reigoja, ar ne? Tai gali ragauti. Tai aš dar vieną dalyką šiaip bendrai pagalvojau, kadangi burito šiandien žvelgsi, tai man anksčiausiai ragavom jamin kaip tik, ar ne, ir kur nebuvo labai vykęs buritas. Mm-hmm. Ir anksčiau ragavau Neoforksuose, kur man tikrai labai patiko, bet šiaip burito aš nelabai daug kur dar esu ragavęs ir aš labai noriu išragauti daugiau meksikietiškų restoranų, tai tikiuosi, kad čia bus tas sėkmingas bandymas. Nu, matau jau. Jo, tai kadangi tu užsiminėjai apie jamį, tai aš norėčiau paprašyti jamį atstovų nuvažiuoti į San Diego, ne į miestą, o į kavinę ir paragauti jų burito, nes bent tokio burito norėtųsi gauti kitose vietose. Aišku, guakamolis gal ten paruošti ir turėti būtų sudėtinga, bet iš esmės pati struktūra, konsistencija. Nu, vat, bet čia nebuvo guakamolės, ar buvo? Yra. Tai vat, aš, jo, tai jo, aš ką norėjau pridurti, kad galbūt mes, nu, čia dėl mūsų, aišku, kalties, kad mes perpėjom per pusę, tai pradžioj jis buvo toks gan sausokas ta burita, bet vėliau, kai dasikasiau iki guakamolės, tai šiek tiek pataisė tą situaciją, tai ten tiesiog matyti taip sluoksniais padarė, kad, nu, tai va, tai... Gal anam krašte, žinai, tai čia bus Pauliu. Į vieną kraštą įdėjo, tai... Jo, aš nepasakyčiau... Prašau, artimą kadrą. Aštru žmogui. Žmogui aštru. Atsiprašau. Jo, ir kad aš ir sakiau, kad vat, iš jami tiegul nuvažiuoja paragauta burita, aš vis tiek nepasakysiu, kad čia jinai yra tobula, bet arti to, ką aš įsivaizduočiau, kai man pasakytų valgysi burita. Čia, pavyzdžiui, man net nereikia traškaus lavašo, čia, kad jis buvo popieriuje ir folijoje, kaip tik yra gerai, suminkštėjo, labai fainai, ir tu nejauti
to jausmo, kad valgai kebabą, bet biškį kitaip. Čia yra toks kitas visiškai suktinukas. Tai mano va tokios mintis. Tai pagal visą idėją, tai burito ir nėra, netgi jis, kaip sakyt, kaitinamas atskirai, tai tas traškinamas lavašas ar panašiai. Bet, tai, pavyzdžiui, jami, tai, nu, tengi... Nekalbėkime apie jami, kaip apie burito kažkokią vietą. Taip, Ne, nu, kaip pavyzdys, tiesiog, jeigu, va, tu žeiginės, kurios turi, tai ten gauni alternatyvą kebabui, nu, burito pavidalė. Tai ir sakau, kad čia yra faini, nes čia gauni visiškai kitaip. Ir kita, neminėk jami vardu. Čia gauni turbūt, žinai, kaip ir turėtų būti. Taip, taip. Jo, tai vat būtent, aš irgi, mano patirtis su pačiom burito nėra labai daug. Tai yra No Forks'ai tie patys, kurių tikrai labai, mano, mėgstami ir taip toliau, bet daug ko kritikuojami, kad tai yra per daug iš, kaip sakyt, per daug išdarkytas skonis. Ir tenais, tarkim, ta pati Ispanija, nu, kur vis tiek artimesnis kraštas, vadinkim, tai pačiai Meksikinis, nu, tai kolonija ir taip toliau. Bet ką aš noriu pasakyti, pradžiui, aš dar nedėjau iki guacamolės, galbūt aš iš savo geros širdies viską atidaviau Jevgenijui, taip gali būti, tai būna gyvenime. Ir aš labai viliuosi, kad visgi pasilikau truputį savo, nes man dar trūksta įtikinimo iki galo kažko to vieno akcento papildomo. Nors bendrai, imant ingredientus ir jų skonį, šiaip pačios, man patinka šitoje vietoje dabar mėsos, vištienos proporcijos, lyginant su ryžiais ir pupelėm ir kitais. Tarsi, taip, retkarčiais vienas kitas prabyla ir tai yra labai teisingai ir labai teisingai sudėlioti ir man tai patinka. Ko aš pradžiui norėjau pykti ir sakyti, nu, aš norėčiau kažkokio, vat vėlgi, tos salsos kažkokios truputį gal išaiškingesnės ir įdomesnės. Pačio pirmo padažo. Jo, pačio pirmo padažo, nes No Forks'ose, pavyzdžiui, būna tų tokių vat posūkių. Mhm. Bet aš galų gale valgydamas, aš tiesiog supratau, kad tai yra turbūt teisiklingesnis skonis negu tie No Forks'ai, tarkim. Taip, nesakau, kad ten, tai yra viską, kartais reikia visko paragauti, kad galėtum suprasti iš tikrųjų, kas yra gerai, kas yra blogai ir kuo daugiau ragauji, to daugiau supranti, bet finale aš neturiu prie ko prisikabinti šitoj vietoje, ypač dėl lavašo lyginimo su jami, kas iš esmės yra nusikaltimas ir iš viso Jevgenijus turėtų sėsti kalėjimą. Tai pažiūrėk, jau jis pasiruošęs pagal aprangą. Jo, jis realiai. Nu, aš tiesiog lyginu su to, ką mes jau čia apžvelgiam laidoj. Aš matau pas save dar pomidorų. Pavydė, ne? Aš gal, kadangi irgi pakankamai trumpai. Jo, aš trumpai. Tai jeigu taip reiktų rinktis vieną patiekalą, ką aš šiandien ragavom, tai aš tikrai imčiau buritos. Jeigu bendrai iš buritų, ką esu ragavęs, tai No Forks'ai vienu balu būtų aukščiau. Ta prasme, tai yra labai gerai ir man už turbūt bet kokį kebabą, kokį esu ragavęs geriau, jeigu reiktų ar buritą, ar kebabą rinktis. Beveik visada rinkčiausi buritas, aišku, ir ta kaina dažniausiai ten keliais eurais jau aukštesnė. No Forks, aš kaip prisimenu, man atrodo, net pasižymėjęs, jo, 8,99, tai yra apie 1,5 euro brangiau, tai jo, gal kaina šiek tiek aukštesnė ir, sakau, vos skonis mažesnis, bet bendrai aš labiausiai mėgaujuosi iš to patiekalo, tai tikrai labai, labai, labai gerai. Kem 5 sekundės. Čia yra trumpai pasipagalį. Aš irgi tada norėjau pasisakyti, tai pirmiausia, tai gal nustebina tas dydis, aišku, šito burito, nes man toks jausmas, kad jis truputėlis storesnis ir didesnis negu nu vėl dana. Beje, aš greitai pridursiu ir atiduosiu vairą. Pasakėjai apie storumą ir dydį ir kas man, pavyzdžiui, nepatinka jami, man atrodo ir sakiau toj laidoj, kad tu niekada nežinai, kiek tu gausi įdaro. Kartais paėmė didelį kebabą, ten gaunasi toks pusiau, nu, vos arti mažesnio. Kartais įdeda daug įdaro, kartais mažais. Ir man atrodo, ten nelabai stebi tas, nu, kaip čia, svorius, kurios deda įdaro. O čia, pavyzdžiui, tikrai aš manau, vat, matau, pas musgi buvo dvi buritos, tai jos identiškos. Tai jo. Čia yra tam pliusas. Atsiprašau. Tai, jo, aš sutinku, man irgi, tai sako, ir jis tikrai apimtimis mane nustebino. Kas jau? Seksi. Privalgė žmonės. Gerai, truputį. Kas čia? Tai čia vėliau. Tai vat, tai tikrai nemažas dydis porcijos. Dar nestoviu. Ir ar aš galiu pasakyti?
Nemaž. Ir man atrodo, kad suvalgius tokį ten, aš tai tikrai persivalgyčiau, o sakykim, kas daugiau valgo, tai irgi puikiausiai užtektų. Tada šnekant apie patį jau įdarą, tai ir vėlgi čia man labai patiko ta mėsa, jinai irgi išrūkyta tokia, tikrai su ja padirbėta matosi. Ir taip. Ir tie ryžiai, kur aš perklausiau citrininiai ryžiai, nesu girdėjus, bet čia panašu, kad galbūt įdėta bus kokio tai laimo, sakyčiau, ar kažkas tokio, nes man tikrai tokie poskoniai. Tai labai tas fainai susižaidė. Aš dar pati užsidėjau kalendrų, nes kaip minėjau, labai mėgstu, tai vis tiesiog super, nu labai skanu buvo. Lavašas irgi man tai atrodo iš čia labai gerai. Mano skonio, minkštas, netraškus, nebyra, netraška, nelūšta. Tai vėlgi galbūt tik tais tą per balą ar per pusę balo paminėčiau, kad gal ir norėtųsi truputėlį ar tai padažo kažkokio, ar kažkokio to drėgnumo, nes nors gal taip pat turi būti, kaip Donatas sakė. Labai gera pozicija, restoranai jums nepatiko, bet taip turi būti. Ne, jūs nieko nesuprantat. Taip, čia yra protarpiais sausa. Nes aš vat nedėjau iki tos guacamolės, kaip jūs minėjot. Tai priedo, jeigu su jie, tai turbūt super būtų. Jeigu per visą kebabą tik vienoje vietoje tiek guacamolės, kiek aš gavau, atsiprašau, taip, nusišnikėjau. Jeigu čia tiek guacamolės per visą burytą, kiek aš jos radau, tai čia irgi labai labai mažai. O žiūrėkit, gal jiems tiesiog šį vakarą baigėsi guacamolė, nes žiūrėkit, tarsi lygiai taip pat, kur ten takos mažokai buvo, čia mažokai viskas paaiškinama. Jie taip stovi, reikia 6 takos padaryti ir 2 burytus. Ką daryti, Hebra? Ir turim vieną porciją guacamolės. Po vieną galą burytos uždedam ir 2 takos iš viso, nes pažiūrės negavom. Aš dar supratau, čia turbūt būtų tipsas vat restoranam, kurie daro tą meksikietišką maistą, tai jeigu matot, kad kažkas truputėlį ne taip, žinokit, įdėkit kalendrų arba ant viršaus, arba šalia. Arba aštrų padažą tą. Jo, arba padažiuką, jeigu žmonės mėgsta ir, vat, pavyzdžiui, aš užsidedu tą kalendrą ir man atrodo, wow, čia taip meksikietiškai, viskas čia labai skanu, daug skonių. Aš dar greitai įėjau į internetą dėl citrinių ryžių pažiūrėti, ar iš tiesų egzistuoja tokia ryžių rūšis, tai beveik visur yra toks kaip labiau kaip receptas, tai yra išvirti ryžiai, tada sutrintos kalendros, garstyčių sėklos ir ciberžos. Matau, ne vienam receptai kažkas vien tokio matyti čia buvo daryti. Taip skanu. Galim vertinti, ar ne? Keliam prie balo. Tai išvaizda, aš sunku prikipti prie burito, kai jis tiesiog taip ir turi atrodyti ir visgi gal nustebinsiu ir sakysiu 10. Ok. Tai retas atvejis pas mane, skonis 9, kaip ir minėjau, norėtųsi daugiau tos guacamolės, o kaina, prašau priminti. Kaina 10,40 eurų. Šiaip tai nebloga, nes kaip ir minėjau, turint omeny, kad tu gauni, asmeniškai man čia būtų vienas burito 2 pavalgymai. tai nežinau, gal net sakyčiau koks 9. Gerai, išvaizda. 9. Paimi ir matai tą gražią foliją. Tiesiog, kas gali būti gražesnio? Paimi į ranką. Ir tu vien iš paėmimo ir iš blizgėjimo supranti, bus gerai. Storumo. Jo, tas visas dalykas. A, tikrai. Kodėl dabar nesijuokėt, vat, kaip pasakėm? 9. 9. Tada skonis. Taip, dabar galvoju, apiplėšt, vat, kažkaip pabuvau, pateisinau, kad kaip ir gal ir gerai, bet kažkaip ir vis norisi to papildomo atributo. Ir galbūt aš prie jo dar prieisiu, prie tų papildomų dar skonių, kurių man pritrūko, tai aš tiesiog galvoju, pakankamai būsiu dosnus ir teisingas pasakydamas 8. Mhm, ir kainai? Nors kai pagragau vištieną, dar atskirai galvoju, demet, na tikrai teisinga tokia minkšta, bet čia ne vieta suskysti, susirinkom rimtai kalbėti ir vertinti 8. Ir kaina, vėlgi, vertinant labai subjektyviai per tą pačią No Forks'ų prizmę ir taip toliau, tai vat aš galvoju, No Forks'ai... Jo, apie 9 eurus. Bent 9, jau, nu, 8, bet aišku, ir ten gali ir ten dydį pasirinkti ir viską, aš nežinau, kiek čia buvo opcijų, nes aš tiesiog... Aš stengiuosi bent jau imti burytas, kad būtų su to pačiu, man atrodo, šipotlės vištieną, tai jeigu... Tai vat, jeigu būtų pridėtas koks nors dar vat padažas, tarkim, tas pats pirmasis tas padaržas, tai aš tada sakyčiau, tikrai verta ir duočiau 9, bet turbūt duosiu 8. Okay.
Gerai. Aš išvaizdai duočiau gal 10, nes mano manimu šiaip viskas gražiai tobulai padaryta, gali pats išsivinioti vienas nuo viršaus arba perpjaut, nieks neišbyra labai gerai viskas, plus dar popierius tarp folijos ir burito, tai irgi papildomos išlaidos restoranui. Sakiau, ne? 10, ne? Jo. Aš pamiršau, jau keičiau. Jo, nu, man tai tikrai sukėlė įspūdį, nes paprastai būna ten į foliją suviniota kažkaip ir viskas, o čia dar yra tas popierius, kur padėjo suminkštėti buritui. Skonis 9, nes trūksta, vat, ką jūs ir išvardinot, kolegos, šiek tiek to drėgnumo ir panašiai. O kainą aš norėjau paklausti, Pauliau, kiek aš daviau fajitai? Fajitai tu davei, tuo sekundėlę pasakysiu, fajitai pas mane čia buvo. Pipu, Jevgenijus, kaina 7. Tai va, mano problema su šituo ir tuo patiekalu, aš pasižiūrėjau, kur būna kebabai ir kebabai lėkštėje, kaina vienoda. O čia, aš manau, vis tiek, nu, plus minus tas pats kaip ir fajitos. Mhm. Tik čia ryžiai, ten kukurūzai, nu ir čia... Paplotys. Nu jo, nu, bet iš esmės plus minus tas pats, bet fajita gaunasi brangesnė. Tai... Aš sakyčiau, visgi ingredientai skiriasi. Nu, padažas įeina. Nu, vis tiek, plus minus, nu vis tiek į kebabą lėkštai nededa viską to paties tik tiek, kiek į... Nu, žodžiu. Aš laukiu desertų, bet... desertų lyginimo, ar kaip Evgenijus lygins su kebabo lėkštai. Žinot, šitas desertas irgi, jeigu įdedi į lėkštę... Nu, sorry, aš gerai, baigiau. Du lavašai, ką padarysi. tai gerai, ten buvo 7, tai čia tada teisingai, kadangi pigesnė bus 8. Ok, ir viskas. Kainai? Tai ne čia kainai tada pradėti, o skoniai? Nes... Aš sakiau 9. 9, ok, 9 ir 8. Sėsk 2. O pas mane bus labai paprastai 3-9, tai kalbant apie išvaizdą, man kaip prit nieko daugiau netruko, gal prapjovus taip atrodo daugiau dar tos meksikietiškos virtuvės spalvų, tokių ryškesnių, kur norėtųsi ir panašiai, bet bendrai labai gerai. Skonės, kaip ir sakau, tai antras kol kas geriausias buritas ragautas, New Forksai šiek tiek man lengvai lenkia, tai 9 ir... Kaina, vėlgi, tie patys No Forks irgi šiek tiek pingės, reiškia, rankoje yra tų konkurentų, kurie gali šiek tiek ir skonį ir kainą geresnę pasiūlyti, tai 9. Tai tiek. Cool. Gerai. O tai dabar prie deserto einam? Ne, iš pradžių gal... Kaip jį laižysim? Ačiū, mes dalinsimės. Žmonės, gal žinot, kas čia yra per dalykas? Man tai čia, nu, taip logiškai... Man tai gaidelis, atrodo, tik tais kad... negaidelis. Ai, gaidelio plunksna. No. Tiesiog didelė gaidelio plunksna. Karamelizuotas ar net cukrus. Tik baidom, ta žalia spalva, aišku. Tai galėjai man ten nulupti viršutinių sluoksnių. Ir... Ir pažiūrėsim toliau. Ir jo, toliau, toliau. Žiūrėsim pagal situaciją. Bet mums reikia peilio galbūt. Ne, tai gal čia laužti ir viskas. Jo, aš irgi norėjau sakyti. Čia žinokti, aš nežinau, ar taip nulaušiu. Va, tai ne, tai tiesiog, vat, jeigu mes taip... Nu, pabandyk, Donatai, savo, jeigu pavyks. Tai, jeigu neusitaš šitas reikalas. Aš manau, kad čia... su šakutė. Vienas su vieną kraštą palaižo, kitas su šakutė. Su purvina. Ne, ne. Kas vyksta, nu, tai aš neįsivaizduoju. Paimam kiekvieną. Arba jo, traukit vienas į vieną, kitas į kitą. Čia peilio reikia. Ai, čia tai. Tu mūsų gražiosios studijos stalą sulaužysi. Ar tu žodžiu... su tuo plastiku ten? Jeigu ateityje bus jo. Kaip audio podcastas kažkurioje iš platformai, tai dabar vyksta draskimai desertų. Nu, žiūrim, ragauja. Nu. No. Tai saldainis. Man... Suvalėjo suvalgiu. ne, man atrodo, kad realizuotas būtų cukrus tiesiog žalia spalva. Nu jo, kažkas saldaus dar neišragavau. Trina, kaip prie bažnyčio būna. Tiesiog aš laikau šitą gabalą folijos ir aš nesuprantu, kaip čia valgyti, nesuvalgant folijos. Jį labai sunku net nuimti, tai aš nelabai irgi suprantu. Žodžiu, gal mes... Gerai, gerbėmėje, kad kol vyksta, aš tada po truputį jau pasižiūriu... Aš paimsiu pagaliu. Pasižiūri, kaip su verdiktų reikalai. Tai bendrai, taip žiūrint... Saldus laimo skonis. Bet tiesiog kaip valgyt, aš, nu, neįsivaizduoju. Aš nesuprantu, kam tas pagaliukas įdėtas, tarsi visiškai neturi funkcijos. Tokia ir man paragau.
O kaip tu nuplėšiai su nagu? Aš tai viskas, jau, jūs visi paragavote. Ne? Tai man tekai plėšiant padarė tokį atplaišą, kurią aš sėkmingai nuplėšiau pasinaudodamas moters išmintimi. Kad... Kodėl tu susikišai į burną jį? Aš turiu kebrą. Mes gal dar būtų paragavę ir atskirai. Kebrą, bet labai aštru. Gerai, Pauliau, sakyk Skanus saldainis. Jo, šiaip aš geriau negu tiesiog realizuotas. Bet įsivaizduoju grupę žmonių bandančių valgyti iš vienam vakarėlį. Vertikto, ar ne, gerbimėje? Aide. Kaip spėjate? Aš manau, bus geriau nei praeitą kartą. Aštuonetas, manau, susumavus. Jo, jį būtų šiaip teisinga kaip aštuonetas. Jeigu Rauskipas negavo devynetą, tai aš būtų teisinga, kad aštuonetas. Aš sakyčiau devynis tikrai, stiprus devynetas, geriau už Rauskip. Aš tai irgi gal devynetą duočiau, bet aš manau, kaip čia sukalkuliuosi, bus aštuonetas. Jo, ir aš matau, kad vėl po to bus tiek, kad davai keliam ar ten. Aš kodėl? Jau matau į tą pusę. Kodėl? Šiaip yra aštuoni balas, jeigu tai bendrai įmantė devyni, Donatas aštuoni, Jevgenijus aštuoni, pas mane yra devyni, bet kadangi vėlgi primenu, čia yra visų patiekalų balai ir jie sumuojami. Ir čia ne Paulius skaičiuoja kompiuteris? Taip, ir čia nėra, kad tiesiog devyni, aštuoni, aštuoni ir dėl to davai per pusę. Čia jums tai... nemokykla, kad jo, išveda pažymį didesnį. Pauliaus darbas ant tiek geras, kad jiems dauda kompiuterį namo išsinešti. Įsivaizduokit, su kuo mes dirbam. Taip, taip. Nu, šiaip aštuoni, aš manau, irgi geras pažymys. Kažkam čia daugiau patiko, kažkam mažiau, kaip ir praeitą kartą. Aš nesitikėjau, kad iš manęs bus aštuoni, bet ką padarysiu? Jo, tai jeigu yra, taip dar yra. Bendriau, kad pasižiūrėti, tai 8,4 balas, tai tikrai pakankamai arti to devintų. Stipri vieta, aš tai nieko nesakau, stipri vieta ir tikrai džiaugiuosi, kad tai man te pasiūlė mums šitą galimybę susipažinti. Si, por supuesto. Pasirodo, ten ne tik gert galima. Tai. Nu, šiaip ir netgi aš kaip pasakyčiau, kad Rauskipas vieniems patinka ir čia yra tikrai gera vieta kokybiška, tai va čia... Nu, kaip va, tu ir sakai, galiu pantrinti, kad tikrai verta dėmesio. Aš manau, čia užėsiu penktadienį, kada vakare. Man taip po jo paragavimo supratau, kad aš noriu dar daugiau patirinėti meksikiečių restoranus ir nukeliauti. Aš tai noriu pasi... Aš atvažiuosiu į San Diego, sakysiu, man nieko nereikia, duokit 3 pirmo padažo porciją. Ir viskas. Kiek čia už pirmą padažiuką? Nu. Tai gerai. Gerai, keliaujam prie temos. Tai ką, kolegos, jau darom ne pirmą laidą, apžvalginėjom maistą, šiaip mes dar už klasės ribų apžvalginėjom tą maistą. Kas 10 metų. Jo, ir gavom irgi ten kai kuriuos komentarus apie tą apžvelgimą, tai norėjau paklausti jūsų nuomonės, kam jūs apžvelgiat maistą ir kaip apskritai apie šitą veiklą manote? Aš gal vėl lengvai pradėsiu. Žinoma. Žinoma, ačiū. Kas gink pradėjo? Jeigu kalbant apie mano apžvalgas, bendrai apskritai visas tas dalykas, aišku, tu nesinori tos didelės istorijos, tai aš ilgą laiką tiesiog kaupiau sąrašą ir niekur nenuėdau. Man buvo taip. Ir ieškai tada kompanijos, kas irgi būtų faina į restoranus nukeliauti. Dažniausiai ten netrandi tinkamą laiką ir supratau, kad reikia tiesiog pačiam daryti, keliauti, apžvelgti ir aišku, visada įdomiau tai kažkaip įamžinti ar turinė ir panašiai. Tai viskas iš esmės nuo to ir prasidėjo. Bet turinys, manau, jeigu kalbant apie apžvalgas, tai labai keitėsi to kaip maisto apžvalgininko. Aš pradžioje rašydavau net balus kiekvieno restorano, ten kas gerai, blogai rašydavau. Tada ten po to prasidėjo ir video tie formatai, vėlgi kitaip tas apžvalginimas po to. Kas dabar, ta prasme, artimiausiu, nu, ta prasme, nežinau, pastaraisiais turbūt metais yra taip, kad aš bandau tiesiog atrasti geriausias vietas, lygiai taip pat kalbuosi, kur keliauju su kitais restoranų žvalgininkais iš ten, atrandu juos ir bandau atrasti tas savo jau geriausias vietas, jas aplankęs ir paragavęs. Tai mano bent jau taip, kaip pas jūs. Aš gal irgi tada pratęsiu, nes panašiai, nu, irgi gal čia... Reikia grįžti į tą, kodėl tu tai pradėjai daryti, ar ne? Tai man buvo tas, kad aš tiesiog vienai par kitaip eidavau į tuos restoranus, mes dažnai juose lankydavomės ir vat buvo tas toksai noras galbūt dalintis su publika, su žmonėm tiek gerais, tiek blogais atsiliepimais, kad jie žinotų arba iš vienos pusės kur nueiti, jeigu nežino kur nueiti, arba iš kitos pusės kurios vietos geriau vengti. Tai vat tai buvo tas ta tokia vat misija ir buvo, kad būtent dalintis su žmonėmis, man patinka visa ta
ta sfera restoranų, aš mėgaujuosi tuo, aš einu, aš domiuosi, aš bendrauju, mes su, sakykime, ten mano followeriais, mes diskutuojam, irgi jie man kažką praneša, aš pasidalinu, tai va tas toks ir buvo, kad tiesiog dalintis vienai par kitaip einu, tai prašom, vat, turėkit tą informaciją. Ok, jeigu yra to einant. Gerai, aš tai tiesiog, grubiai kalbant, iš žmogiškojo prado, tai kiekvienas iš mūsų mes turim labai daug skirtingų savo pusių. Nu, grubiai, aš, pavyzdžiui, nors aš daug dirbu su skaičiais, žmonėmis ir taip toliau, bet nesijausdavau laimingas anksčiau, aišku, čia tai yra ilga kelionė, bet nesijausdavau laimingas ir nežinodavau, kodėl. O paskui aš supratau, nes tu dirbi, tarkim, darbą, ofise ar kažkur, tai, ir tu ten esi labai vienpusiškas. Tu nerealizuoji visų tas savo stipriųjų pusių, savęs nerealizuoji realiai. Ir kažkurio momentu, aš ten sakau, kaip žmona atsirado, kadangi žmona yra su menu susijusi, jos aplinka su menu susijusi, su kūryba, ten... Nelendant į detales, aš jau anksčiau buvau pradėjęs, 2011 ar 2009 metais jau buvau pradėjęs apie burgerius rašyti, bet aš dar nesupratau, kodėl aš tai dariau. Tiesiog dariau, vat, nes pajaučiau kažkaip tai norą, tuo metu tenais užkalinį pamedžioti, ne pamedžioti, bet Marso burgeris, atsimu, geriausi burgerio namai ir aš tiesiog nusprendžiau pažiūrėti, ar iš tikrųjų tai geriausi namai ir ten pradėjau daryti, paskui nustojau, tada vėl sakau, laikotarpį suradau žmoną ir aš tada supratau, kad vėlgi su ja būnant su ta aplinka, tu pats keitiesi, tavo mintise dažnai lieka kažkokios tai prisiminimai apie vietą, kur tu buvai. Ir kai tu jos neišleidi, tų minčių, jos su tavim būna, jos lieka. Tarsi, žinot, tai turi kažką gerą idėją ir tu jos nepaleidi. Tai vat, manęs taip nepaleisdavo, iki aš nepradėjau, manęs neįkalbėjo, kad aš pabandyčiau rašyti apie maistą. Aš parašiau, pradėjau ir aš supratau, o, palengvėjo, nes tu išleidai kažkokią dalį savęs, tu atradai savo naują pusę. Tu pradėjai realizuoti save visą pusiškiau, negu anksčiau darėjai. Tai aš, tai vadinkim, mano prasidėjo iš atradimo savęs, kaip ir kūrybingos pusės, ne tik žmogaus, kuris gali dirbti su skaičiais ar kažko tokio. Ir paskui viskas išsiplėtojo iki nu, neišsiplėtojo, bet buvo daug virsmų, bet gal dar pakalbėsim šiandien tiesiog apie tai virsmas. Priminis impulsas yra radimas savęs. Aš turiu klausimą, tai čia viskas vyko prieš 10 metų, tai čia kai tau buvo kokia 16. Jo, tai... tai tu buvai dėl to liūdnas, tai nieko keisto, žinok, čia paauglystė tai buvo. Jo, tik problema, kad prieš 10 metų aš kažkada bandžiau skaičiuoti apie galvoju, kai aš pasakiau, kad aš anksčiau, čia toks visiškai aftopikas, bet aš nevalgydavau agurkų. Ir aš pagalvoju, aš agurkų nevalgiau iki 22 metų, ir kai pagalvoju, kad 22 metai buvo prieš 15 metų, tai pagalvoju, nu čia galite atsiskaičiuoti, kiek man metų yra, tarsi, man ne 25 ar 6, tai iš esmės tas ėjimas, augimas ir savęs pažinimas yra jaunimas, žinokit, labai daug ir jėgų, ir psichologinių, ir savęs paieškų reikalavintas dalykas, tai tiesiog Jevgenijau. Gerai, aš tai pavyzdžiui, kai aš pradėjau daryti kažką apie maistą, nu ir apskritai aš ką ir darau socialiniai erdvėj, galbūt iš to, kad norisi sukurti man ryšį su žmonėm. Ir man pačiam patinka, pavyzdžiui, labai žiūrėti YouTube, nes aš turiu daug kažkokių interesų, kur nu, nesusikerta su draugais. Ten man patinka ten ar muzika, ar filmai labai ten, kokie nors Marvel ir panašiai. Nu, ir nėra taip, kad o, žiūrėjai tą filmą su draugais, žinai, ten ir iki detalių norisi aptarti. Panašu, kad tavo draugai tai man reikia tada 100 draugų, nes turiu skirtingų interesų ir va tas YouTube'as, kas man labai fainai, kad jis padeda, nu, tiesiog, va, tu paklausai video, išgirsti kito žmogaus nuomonę ir, nu, tu nesijauti, kad tik tau tai įdomu. O kitas dalykas, aš esu tiesiog intravertas, tai man irgi, nu, sunku būtų turėti labai daug draugų ir su visais bendrauti, palaikyti ryšį. Tai va, ir iš to paties, kartais, kai aš kažką veikiu, man irgi norisi pasidalinti ir išgirsti žmonių nuomonę ir panašiai. Ir, arba aš ten, vat, kai karantino metu pradėjau daryti degustacijas, tai irgi buvo įdomu sužinoti ir žmonių nuomonę. Nes neretai būdavo, kai aš padarydavau video ir man sakydavo, ne, man ten skanu, ten fainai tas, fainai anas, tai vat irgi tas atgalinis ryšys labai fainai, ypač man, kai intravertui, ta socialinė erdvė suteikia tą galimybę gauti tai va. Tai tu tas laido riteris.
Nu, socialinė erdvė, jeigu ten gali kalbėti. Tai telefonu. Nu, laido, bet dabar telefonai. Nu, teoriškai tai, bet praktiškai ne, nes aš labai retai kažką pakomentuoju po straipsnis ar panašiai, nebent aš suprantu, kad čia labai toks ironiškas komentaras išgalvotas, nu, išdirbtas, bet paprastai aš labai stebiuosi tų žmonių, kurie vat, laido riteriauja jo internete. Čia, jo, galima vat, sukurti ryšį, kai tu bandai įžeisti ir panašiai pastumti kažką, o aš, pavyzdžiui, sukuriu kažkokią tikiuosi pridėtinę vertę, bent minimalę, kad žmonėm arba parodyti, arba sužinoti jų nuomonę apie tai ir panašiai. Aš žinau, kadangi tema, kaip ir įsirinkta maisto apžvalgininko misija, ir dabar dauguma kalba apie ChatGPT ir tą dirbtinį intelektą, irgi paklausė, kokia vis dėlto yra ta maisto apžvalgininko misija. Ir paprašiau, kad labai trumpai, nes jis dažniausiai ten trim pastraipą parašė, sakau, keturiais sakiniais pasakyk man. Tai jis pasakė, maisto apžvalgininko misija yra tyrinėti, vertinti ir dalintis nuomonę apie restoranus, teikti rekomendacijas bei informuoti visuomenę apie geriausius restoranus, jų meniu, atmosferą ir paslaugas. Jų tikslas yra padėti vartotojams rasti aukštos kokybės restoranus ir patirti išskirtinę kulinarinę patirtį. Oho, ir kas įdomiausia, bet kas įdomiausia, va šitoje vietoje, mes dar irgi dar turbūt taip grubiai pasakėm ištakas, turbūt, bet ne pačią misiją, tai aš jeigu galiu, aš pradėsiu tiesiog nuo savo tada misijos taip. Ir kalbėti, nes aš apie ištakas papasakau, bet dabartinė mano misija, nepaisant visų skirtingų etapų buvusių misijų, tai dabar mano misija yra tiesiog parodyti žmogui vizualiai vietą, kuri man patiko, tos, kurios man nepatiko, bent kiek aš dažniausiai net nerodau, ar labai retom išimtim rodau, bet parodau, aptakiai nupasakodamas, stengdamas tam tikrais atvejais, jeigu man labai patiko, aš tikrai pasakosiu, kad man tai yra labai faina ir aš tiesiog labai stipriai rekomenduoju, bet jeigu turiu tam tikrų abejonių, tai aš mano misija nėra kažkam parodyti, pasakyti, kad jie susifeilino kažko nepadarydami, bet parodyti tiesiog vizualiai, švelniai apipasakoti ir paskatinti žmogų patį eiti ir ieškoti ir bandyti. Bet vat, kas man patiko, kad ką prašė mūsų būsimas tėtis, su darbdavys. Jo darbdavys ir mūsų dievas, jūs galite jau pradėti anksčiau irgi kalbėti, nežinau, kad paskui rinksta informaciją. Tai viskas YouTube dabar bus. Aš esu tas, labai kuris geras anksčiau. Dalykas. Jo, labai geras dalykas. Tai vat, tai žodžiu, man ką jis patiko, iš esmės, ir jis labai, vat, iš mano pusės teisingai apibūdino. Jis neapibūdino, kaip kartais užsiemam tą maisto apžvalgininkas, tai tas, kuris eiti turi sudirbti, nes kai kas mūsų Lietuvos, ne tik Lietuvos ir pasaulio tarp yra tokių, kurie eina paieškoti neigiamo dalyko, sudirbti ir taip sulaukti savo dėmesio. Tai, aš tą temą labai norėsim, kad pratestume, jo. Nes manau, kad čia tikrai ne, tai reikia galim per daug, nebent jūs norėsit pratesti apie kažką, tai, bet esmė to, kad ne neigiamumas, o teigiamos emocijos arba bent jau nebandymas su kažko tai sužlugdyti, suvaryti, tai yra pagrindinė misija, bent jau taip, mano. Aš irgi sutinku, nes aš ir kitą kartą galbūt ir pasakau kažkokios, tarkim, ar kritikos, netgi ir čia mes turėjom taip. Tą temą, kur šnekėjom apie blogiausias, geriausias patirtis, ar ne. Tai irgi, tai nėra, kad aš tiesiog noriu, vos nežinau, atkeršinti už tai, kad ten, vat, ten praeitą kartą pasakau, kad man tą kokteilį netnešė ar kažką. Tai nėra iš keršto ir kylantys paskatai. Tai yra dėl to, kad, kaip ir minėjau, arba aš noriu žmonėm parodyti, arba tai yra labai irgi puiki terpė išmokti kitiems restoranams, kitiems ir tiem patiems. Pasižiūrėti, vat, pavyzdžiui, irgi dabar San Diego, mes kažką pakritikavom ir jeigu jie patobulins tam tikrus minimalius dalykus, man to bus super viskas. Tai, vat, tai, kaip, nu, tai ne tik vartotojams, bet ir patiems restoranams, manau, kad mes irgi tą nešam, kad jiems pasimokinti. Labai svarbi detalė. Jo, tai jeigu apie tą misiją kaip savo, kaip aš įsivaizduoju, kokia mano misija, aišku, čia nuo savanaudiškos pusės prasideda, tai aš pats noriu atrasti tuos geriausius restoranus ir gauti tuos skonius geriausius ir visus kitus dalykus. Ir to iš esmės man noris ir iš kitų restoranų apžvalgininkų, nes aš dabar pagrinde mano apžvalgos ir yra iš kelionių po pasaulį. Ir ką aš darau, tai aš susirandu juos iš būtent tos lokacijos, tarkim 10 ar ten 5 tuos, kuriuos pagrindinius matau. Ir jų klausiu būtent tų patiekalų, kur aš noriu atrasti ir panašiai nuomonės, kur jiem yra geriausi. Tada pasidarau savo tą sąrašą kaip geriausi ir pats tada keliauju ir ar patiriu, kurie ten man geriau ir panašiai ir tokį auksinį tą norisi, nežinau, ar ten 10 ar panašiai atrasti. Tai man tas Mišelino padažiuką. Kas ten žino? Jo. Tai
Tai šitoj vietoje tik tai irgi tas turbūt pasirinkamas turinys gali būti labai skirtingas. Vieni nori parodyti, kad restoranai tie ir geri feilina, kad kažką daro blogiau, kur jie gali patoblėti ir panašiai. Bent jau aš asmeniškai, aišku, aš noriu, jeigu jau man tai yra nauja, netrasta lokacija ir aš niekad nesu buvęs, tai noriu pakankamai greitai tiesiog atrasti tuos restoranus, kur galėčiau aplankyti. Aš negaliu ten keliauti 100-200 restoranų, nes nu, tiek laiko neturiu ir tiek laiko ten nebūsiu. Tai jau geriau toj vietoje atrasti tuos, kurie jau ten ilgą laiką gyvena ir kiekvieną dieną keliauja, kaip ir mes, va, tarkim, to pačiam Vilniuje ar kažkur. Tai va. Aš irgi greitai dar norėjau tada pasakyti, kad irgi tas, vat, pavyzdžiui, ir dalymasis kelionių kažkokiam apžvalgom ar ne, sakykim, ir kažkokiais tai generaliais pastebėjimais, ar ten kaip ta brioš tarti, ar kiesadija, ar taip toliau, ar ten, nežinau, vyną prie ko derinti, aš kartais irgi tą darau ir dalinuosi, ir vien dėl to, kad aš irgi tarsi vėlgi prie tos misijos norėčiau prisidėti prie, na, galbūt Vilniaus gyventojų, to viso kulinarinio vos neugdymo, ar ne, iš tos pusės, kad irgi jie matytų, su kuo lyginti esančius čianais restoranus su užsienio kažkokiais restoranais. Jie žinotų, kas yra standartas kažkoks, kur jisai turėtų būti, aukštas, žemas, tai vat būtent irgi aš pridėčiau prie tos savo misijos, kad man nežinau, kiek tas gaunasi, bet tikrai labai noriu tą mūsų neišvystyti, bet kelti viršų žmonių išsilavinimą kulinarijos srity. Edukuoti nori. Taip. Tai dar trumpai, kadangi va, Donatas jau siminė, kaip jūs galvojat, ar reikia tas neigiamas patirtis jomis dalintis ir ten atvirai, ta prasme, sakyti visus tuos dalykus, ar jum, ta prasme, ar jum įdomu toks turinys ir jūs ieškot, kaip kiti ten apie kažkurį restoraną, tarkim, rašo blogą kažkokį atsiliepimą ir pagal tai pakeičiat savo nuomonę, kad neverta, tarkim, į tą restoraną ką, tarkim, apie kokį druską miltai vanduo, ten 10 bus gerų ar neatsiliepimų ir vienas, kuris ten sekate ar ten panašiai ir jums visai įdomu žmogus ir parašys kažkokį blogą atsiliepimą. Ar tai jums jau bus rodiklis, kad neiti į tą restoraną? Aš manau, kad neigiamus komentarus ir apžvalgas ir apskritai neigiamą kontentą daro tie, kurie nori daugiausiai dėmesio susilaukti, nes su neigiama emocija tu labiau pritrauksi dėmesį ir panašiai. Ir vat tik tie, kurie, vat, pavyzdžiui, kaip Donatas sako, kad jis stengiasi tik geras vietas rodyti, jie ne visada bus tokie pat populiarūs žmonės, jos ne taip žiūrės, kad kaip dėl kontento skandalų ieškojame, bet labiau žiūrės tie, kuriems tikrai naudinga, kurie tikrai ieško ir žino, kad vat, naisiu pas Donatą, paskrolinsiu, surasiu kažkokią vietą, kuris buvo, jeigu ten vat, fainai tas ir man atrodo patiks, aš ten nueisiu. O dažniausiai vis tiek, jeigu apžvalgininkas ten bet koks nori daug dėmesio, jis darys negatyvą grinai dėl savo dėmesio. Bet aš nesutinku, nes aš kaip minėjau, aš tą patį Vanilla Lounge aną kartą paminėjau ir aš juos netgi ir storius kėliau ir tikrai ne dėl to, kad aš noriu dėmesio, kad čia pasikelti vos nereitingus, bet tiesiog, kad jie žinotų, jie suprastų, vat, nu čia reikėtų patobulėti. Ne, bet jį priklauso dar kaip, jeigu tu normaliai darai apžvalgą ir tiesiog pamini kažkius neįgamus dalykus, tai čia yra viena, bet pavyzdžiui, aš anksčiau matydavau, kai Užkalnis darydavo ten apžvalgas tekstinės, tai net antraštį būdavo jau kontroversiška kažkokia ta ir pirmoji toj pastraipoj, kur ten boldinė, irgi specialiai ten ar ten kaip jis mėgdavo anksčiau runkelius ten paminė, dar kažkas, nu jis specialiai darydavo taip, kad supratum. Užgauti ko daugiau žmonių ir sulaukti daugiau komentarų, tai vat tas yra man labai neigiama. O kai tu sakai, pavyzdžiui, tugi gali pasakyti, kad vienoje vietoje yra kažkas ir gero ir blogo, tai čia yra objektyvi kaip ir išvalga, o ne vien, kad žinot, viskas buvo šūdas ir blogai. Bet tai čia yra esminis, nežinau, kaip čia dabar taip grubiu pasakysiu, išsilavinusio normalaus žmogaus elementas ir kaip tu sugebi pateikti tą patį dalyką. Nu, tu gali pasakyti, kad tarsi su kažko bendrai, tu gali pasakyti, tu esi durnius, arba tu gali paduoti knygą ir sakyti, o, žiūrėk, yra žiauriai gera knyga, ne, ten, tarkim, derybų menas. Idiotas. Imk paskaityk. Nu, tarsi tu gali arba edukuoti, arba gali suvaryti, arba, kaip jį man tai sakė, tu gali duoti patarimą, kuriuo tu gali pasinaudoti. Jeigu esi protingas,
bet tu nieko nepasiekai. Tarsi, davimas patarimo yra tas levelis, kur, man atrodo, yra teisingas ir tu pasakai, nu, tarkim, kad ir tą patį, man buvo per sausą vištieną, ne? Bet tu, jeigu sakai, jūs man padavėt šūdiną vištieną, nu, tarsi, tai yra, dalykas tai tas pats, bet kultūros klausimas visai kitas. Ir vat kas mane labiausiai ir vat glumina, kai yra dalis apžvalgininkų ir Užkalnis jis yra nepakankamas, yra labai išslavinęs ir protingas žmogus. Tai, ką daro, jis daro specialiai, žinodamas. Žino tai, ką daro. Jo, ir tai aš jo nesmerkiu, tai yra jo pasirinkta taktika, viskas yra tvarkoje. Bet yra tam tikra kita nematoma pusė, kur žmonės tiesiog pasirenka kritikuoti, nes jie taip bando sutraukti dėmesį. Bet vat, kas yra blogiausia šitoj vat, bandymo pritraukti skaitomumą per neigiamą prizmę, tai, kad tu ilgainiui trauki, nu atsiprašau, šūdą. Trauki žmonės, kurie yra patys ir savęs pikti, kurie nepatenkinti gyvenimu, ir tu vieną akimirką tu pats susimausi, kažką netaip pasakysi, ir tie visi tavo gerbėjai lengvai sutraukti, jie tave patys suvalgys. Bet ar tu kalbė apie grinai turinio kūrėjas, restoranų žvalgininkus, ar tiesiog žmonės, kurie, nežinau, aš manau, čia daug kam galima pritaikyti. Tarsi, tai yra filosofija, pavyzdžiui, mano gyvenimo filosofija yra iš esmės bandyti kažką sukurti gero, ne? Tai reiškia, aš ir bandau visom išgalėm tai padaryti. Bet jeigu mano filosofija būtų sukurti šūdą, tai aš greičiausiai ir savo versle būčiau nesąžiningas ir rašyčiau blogai ir taip toliau. Tai yra visas žuvis pūna nuo galvos, ne? Tai visas dalykas gaunasi. Tai yra arba tu esi geras žmogus, arba tu esi blogas žmogus. Viskas yra paprasta gyvenime. Juoda balta. Jo. O gerai, tada dar klausimas. Aš kadangi jau pats, kai pradėjau renginėti būtą, baigiau savo apžvalgininko karjerą maisto. Pradėjau pinigus skaičiuoti. Kad dabar apžvelginėsi senukus. Jo, tai dabar laukiu to momento gyvenime, va, kad galėčiau savo leisti. Kaip ten sakėm praeitą kartą, kad į Raushipą galėčiau savo leisti, va, vaikščio dažnai. Tai šiaip man va, įdomu, kadangi aš kai tik tokią dariau, tai ten dažniausiai reakcijos žmonių būdavo ten, nu, laikai ir visa kita, bet dažniausiai ne tekstą rašo, o užtagina kitus, nu, kad parodė. Arba dalinasi. Pas Donatą gal panašiai bus tik tokio plius minus, bet vat pas jūs ten Instagramas ir panašiai, ar jūs, kiek jūs to atgalinio ryščio gaunate, ar jūs jaučiat, kad tai vertinga ir kažkam tikrai padeda naudinga, ar čia labiau dėl to, kad jums faina ir, nu, kaip antrailis dalykas gaunasi kontentas į socialinius tinklus? Aš tai turiu tikrai tokių, net negaliu sakyti gerbėjų fanų, nu, nenoriu tikrai su visa pagarba jų išžeisti, bet man kaip tik čia yra maksimaliai malonu, kai aš kažką vat, įkeliu ar ne, parodau ir žmonės rašo, nu va, mes buvom dabar, tu įkeli, mes buvom, mums patiko, ačiū labai. Ir tikrai tokių yra, tai va tada toks vyksta, žinai, užsidaro tas ratas, įsiprasmina man tada ta visa veikla, kad aš nuėjau, atradau fainą vietelę, jums parodžiau ir tikrai žmonės eina ir tikrai kiti seka netgi, nu vos nelaukia, ką aš įkelsiu, žinai, kad jie vat, turėtų kur nuėti. Tai tas labai smagu. Čia labai daug tų atšakų, tų teigiamų pusių, kai tu esi turinio kūrėjas ir darai, vat, kaip mes, kaip restorano ažalgas, tas vienas dalykas tu gauni ir iš tų žmonių, kurie tave seka, ar ne, tuos pačius klausimus ir vat, tuos atsiliepimus, kad patiko ar fainai. Iš tų pačių restoranų, kas man labai faina, irgi va, gauni atsiliepimus ar ten, tarkim, padidėjo tų pačių lankytojų, tai čia vienas geriausių dalykų reiškia, kad veikia socialiniai tinklai ir, nu, ta prasme, tai tam tikra, kaip pasakyt, labai geras įvertinimas, o kitas dalykas, aišku, ir savo tam ratui, kuriam tu darai, žinai, kad darai restoraną apžvalgas, gali padėti ir, nu, čia tas labai geras jausmas, kai tu daliniesi, ne tik pats gauni tą vertę, tuos pačius skonius ragaudamas ir kaifuodamas, bet dar ir savo aplinkai. Tai manau, čia maloniausias žiūrint į tą savo aplinką. Nes, taip, iš tikrųjų, man irgi rašo žmonės, žinai, klausia dažnai, kur nueiti, tada aš jau ten aiškinuosi, kokią progą, taip toliau, bet irgi netgi tas užklausimas reiškiasi, kad nu vos ne pasitiki tavim, tai tas pasitikėjimas tikrai labai, labai smagu. Toksai tas atgalinis ryšys. O pas tave, Donatai, su valgyklom kaip? Su valgyklom ir su regionais. Bet šiaip, be jokų, man šiaip vat įdomu, kai tu padarai, nu, dabar jau mačiau mažiau darai apie valgyklas, bet tarkim, vat, kai tu darai valgyklą ten Vilniuj, ar tu gauni ryšį, kad žmonės tikrai nueina?
tarsime, ar aš gaunu, tai aš išėmiu visai prieš kelias savaitės vieną įrašą, nes man pradėjo rašyti iš administracijos tos valgyklos. Kad išimk, nes žmonės eina ant tie, kad mes nebegalim, nespėjom žmonių aptarnauti. Aš įdėjau sekmadienį, pasiekė 150 ar kiek tūkstančių per sekmadienį. Pirmadienį buvo tokie srautai, kad tiesiog teko išimti įrašą. Tai buvo kas pamatė ir rašys, kur tas įrašas dingo, sakau, manęs prašė išimti tiesiog. Geras. Bet žinai, čia yra geras momentas, kad tie restoranai, kurie tave seka ir žino, kad jau apsilankė, okay, reikia porą darbuotojų dar daugiau įdarbinti, kad spėtų suktis ir panašiai, čia viskas. Nu ir va čia aš manau irgi tą apžvalgininko stadiją, kur jau Donatas yra, kad arba tu prasiduodi, arba tu lieki savo ištikamas, ane, kaip, nu, pavyzdžiui, vat, kaip Užkalnis buvo, jis ten turėjo tą visą erdvę Delfi, man atrodo, ar kur jis ten rašė. Tai dar turi, jis dar. Taip. Aš kartais abejodavau, ar jis ten pats nueidavo, ar jį ten pakviesdavo, ar kaip ten kokie ryšiai ir panašiai, galima būtų įtarti. Ir labai fainas dalykas, kai žmonės, vat, kaip Donatas, daro kaip hobį, nu ir tu, man atrodo, į mantį irgi kaip hobį, ne? Kai, nu ir tu kaip hobį. visi tokie šaubai. Pats mylimiausias. Jo, ir tiesiog, kai hobį darai, tai tu, jeigu pats savo nusipirki maistą, tu turi teisę, nu, išreiškti savo nuomonę, kaip tavo atrodo, ne taip, kad irgi man anksčiau būdavo ten porą kvietimų, ateik į čia paragauti ir tada tu galvoji, gerai, aš ateisiu, bet aš jau esu įpareigotas kažką kaip ir sukurti, nes mane pavaišina, jie investuoja ir aš tada jau negaliu būti objektyvus ir panašiai. Tai vartum turėtų jau patikti iš karto. Taip, tai va čia yra labai irgi geras dalykas, kai dar galima pačiam savo kaip hobį šitą generuoti ir tada jau klausimas, kai ateina pinigai iš šitos veiklos, ant kiek objektyvus žmogus būna. Aš tai neslėpsiu, pas mane būna tų pakvietimų ir panašių dalykų, bet aš, nu, neinant labai smarkiai detales, aš turiu tokią sąlygą kaip prioritetinis apsilankymas. Nu, tiesiog atvirai niekad, to niekas manęs neklausė, bet aš tiesiog pasakau, aš turiu tokį dalyką. Ir tai prioritetinis reiškia, kad aš šiaip dažniausiai einu kur tik noriu ir kaip noriu ir pagal dėl to man tos valgyklos, pavyzdžiui, kartais užplaukiu ir panašiai. Bet tai reiškia, kad aš ateisiu pas jūs greičiau, ne, per kelias savaitės, per mėnesį ateisiu. Bet čia sumos klausimas, jeigu, pavyzdžiui, nu, pavyzdžiui, bet, teoriškai. Bet ne, aš tiesiog dabar, bet vienas dalykas, ką aš iš kart parašau, žiūrėkit, okay, yra tokį, aš tiesiog iš tikrųjų pats tu per dieną sulauki po kelias rekomendacijas, po 14 rekomendacijų, kur nueit. Tiesiog fiziškai tu negali spėti nieko, ne, aplankyti. Taip. Bet pagrindinis dalykas mano sąlyga, kadangi aš visiškai sakau, man tai nėra, aš tai darau ne dėl pinigų, ne dėl nieko, ir man tai yra tiesiog pašalinis hobis, tai mano iš karto aš pasakau, aš niekada nekursiu ir nedarysiu video, jeigu man nepatiks. Jeigu aš nesijaučiu tikrai užtikrintai tą vietą. Gerai, o kadangi vat 7000 pažiūri šitą podcastą, tikėkimės, ir 20. Kažkas iš restorano savininkų išgirdo, aha, jis čia padarė valgyklai video, užplūdo žmonių ir rašo tau, Donatai, ateik čia pavalgi 1000 eurų. Tai kaip tu į tai žiūrėsi, ar tu atsisakysi ir laikysies, kad čia yra tavo hobis ir man nereikia pinigų? Ar tu sutiksi ir kaip tu tada elgtumeis? Aš žiūrėčiau, kas tai visų pirma per vietą. Nu, tarsi, tu iškart gali pažiūrėti, tu suprasi, ar tu vaibinis su jie, ar tu visiškai matai, kad tai yra toli gražu, nuo kas tu gali patikti. Jeigu tai yra, iš tikrųjų, kaip sakau, ne dėl pačio pinigo, dėl to, kad, nu, tarkim, tau yra faina vieta ir tu nori pats ją aplankyti, kodėl ne, čia yra tiesiog labai normalus, nu, kai iš verslo pusės žiūrint, čia yra mainai. Taip, bet... Jeigu aš neturiu meluoti niekam, neis, bet svarbiausia sau, tarsi čia šitoje vietoje vienintelis kas dalykas, man tai nesvarbu, tai kaip sakyti, ne tai, kad nesvarbu, bet visi žmonės tai yra vienas dalykas, bet jeigu aš prieš save nemeluoju ir aš jaučiuosi sąžiningai, rekomendavęs kažką, tai dėl pas ką aš atėjau pagal, vadinkai, greičiau negu planavau, aš nematau problemos ateiti ir pasimti tą 1000 eurų. O jeigu tau tu ateini ir tau nepatinka? Tai nekur ir išeini. Bet pasimė. Nieko nepasėmė. Tai tavo sąlyga būtų, kad dirbam, jeigu tau patinka ir jo. Kuri video. Čia labai geras momentas. Čia yra... prasme, jeigu, nu, prasme, paprastai sakai, jeigu man patiks, okay, galim dirbti ir panašiai, galima net, žinai, tiesiog išbandyti, jeigu dabar viskas okay. Įsivaizdavau, norėčiau pamatyti tą momentą, Donatas ateina, ragausiu.
Žinokit, ne. Nėra, nu, bet yra, yra buvę. Ne, bet kai užpinigus, nu, tipo, kai susi... Tai, aš galvoju apie pinigus, aš esu atsisakęs, man pasikvietė ir sako, ateik paragau, čia nerealiai bus viskas, ir tu pasižiūri, atrodo kaip ir tvarkinga vieta, ne? Ir tu viskas svarbu, tu ateini paragau ir sakai, nu, sorry, aš negaliu, tai yra per daug basicas, per daug vidutinybė ir per daug, jeigu aš pasakyčiau kažkam, kad netgi sakyčiau, kad, žinokit, nu, vat, pažiūrėkit, čia kažkas tai gali pakalbėti, tu gali ir nufilmuot, pateikti, skaniai gali daugą, bet kad realiai būtum sąžininkas, sakau, prieš save, ne prieš kitus, ne prieš kažką, tai tiesiog tu imi ir sakai, jisai sorry, bet kuris atėjęs žmogus supras, kad aš melavau. Jeigu aš melavau, tai tada aš mano visas taip ir ilgai žinai, darytas įdirbis, visas dalykas žlunga. Iš principo, viskas pradeda griūti, nes tu iš tikrųjų pradedi naudoti savo patėtim. Tai viskas yra o tiesiog. O kaip reaguoja vat, tie restoranai, kai tu sakai ateini ir sakai, ne, man netinka. Duodi sąrašą, aš tiesiog šiuo atveju sakau, duodu sąrašą. Bet kaip jie reaguoja? Jie priema gerai ar jie sako, palamės. Ar jie sako, kas tu toks? Turbūt įvairiai. Kas tu toks valgyklo viso, tai aš čia, kad neskambėtų, kad aš labai tai dažnai tai darau, tarsi, man tai sakau, man bet tai, yra tekę susidurti. Yra tekę su tuo susidurti ir, tarkim, ir tu ir priimti kažkokių tai nebetardabėjimų, bet to, nu, čia pažymėta dažniausiai būna tokie dalykai. Ir kitas dalykas, tu... Kaip normaliai priima, nu, tai kaip gali priimti, nu, tai tu gali, ką, pyktis nori su tai tu tai gal ne, bet jie. Ne, tai jie, koks, ar būtų pratingai iš jų pusės pyktis. Tarsi, tai jiegi nenukenčia. Tu pasakai, sorry, man nepatiko, tu pasakai, jūs pasistemkit čia ir čia, ne, kaip vienam aš daviau su Hebra, aš suprantu, jūs bando daryti brančo, ne, kažkokį tai įvizdį, o jūs bent buvot, ne, ten Holy Donuts ar kažkur tai, jūs bent žiūrėjot, kaip atrodo padarus brančo meniu ir kad pas jūs kainos neblogas, sakau, bet kas paragavęs iš žmonių supras, kad jūs, sorry, bet darot, nu, ne tą, kas turėtų būti. Tu duodi patarimus. Lengvai dar, kad tikrai jūs minsiu, vienas dalykas, man kas labai patiko, kad šiaip, jeigu bendrai apskritai apie visus influencijos, jeigu kažkokius yra bendradarbystės iš įmonių, sulomas ir panašiai, tu prasme, ir kaip rekomendacija, pirma, įsipatinga tą dalyką, ar jis jums patinka, ar jis jums tarnauja ir fainai, tada tarkitės ten būti ar ten ambasadoriu ar panašiai ir galėsite laiką lygiai taip pat net ir su restoranais galima, jeigu matai, kad tau ten ar tai brančas, ar tie burgeriai patinka, ten per metus galima ir keletą kartų nukeliauti ir atskirtingai dar kažką paminėti meniu, jeigu tikrai gerai varo ir panašiai. Ir tada yra win-win situacija. Man viena, pavyzdžiui, buvo čia prieš mėnesį gal sulaukęs vieno pasiūlymo knygą apie maistą, nu, kaip sakai, pareklamuoti tik toką video padaryti. Bet tiesiog pažiūrėjau tą leidyklą, pažiūrėjau, kad yra vienas autorius, kurio aš negaliu pateisinti leidybos knygų ir požiūrio į tam tikrus istorinius ir visokius kitokius atvejus. Tarsi, Lietuvos istorija, kaip pateikiama. Nu, aš sakau, žmonės, tai ne apie knygą, ne to žmogaus. Bet tai leidiklė leidžia, man nereikia jūsų pinigų. Aš ne dėl pinigų darau. Tarsime, jeigu man iš tikrųjų būtų faina, aš tikrai padaryčiau ir jeigu nerašiau kažkokių kliuvinių, bet aš pamatau dalykus, kurie nesutampa su mano pasaulėžiūra. Viskas, aš sakau, atsiprašau, nedirbsiu. Ir jie sakau, o taip, bet čia jau senai, bet daugiau nieko nėra. Sakau, nu taip, daugiau nieko nėra, bet yra tas vienas žmogus ir man netinka ir viskas. Ir jūs ieškokit, kas kitas darys. Šiaip pat, ką dar į mantę klausiu, kaip reaguoja tie savininkai, tai pas mane tokia juokinga buvo situacija darbe su fotografija. Čia yra vienas cechas toks Lietuvoj, kur ten siuva drabužius, jie sugalvojo daryti brandą ir pas mane ten biškį fotografavosi. Ir aš, kadangi esu baigęs reklamos vadybą, tai aš visada ten, kai mes bendravome, aš ten ir idėjau pasiūlau ir panašiai. Ir buvo jie atvarę taip paklausyti ten, o, gerai, gerai, o, fainai, čia įdomiai, o, viską ten. Ir patys klausinėjo, nu, mes diskutavom visą kitą, tada išvažiuoja. Ir man ten viena pažįstama iš to cecho sako, oi, kaip tave išpeikia, kad tu ten toks, nieko neišmanai ir panašiai ir visa kita. Ir po poros dienų matau pradeda daryti, apie ką mes kalbėjom ir ką aš jiems pasiūliau, patariau ir panašiai. Tai va, tai visokių reakcijų. Gerbimėje, kad mūsų operatorius neišvytų, nes matau, taip irgi pasidairiau į laiką, jau visai nemažai prakalbėjom, gal tiesiog dar kokį sakinį, jeigu turite apie tą maisto apžvilgininko misiją. Aš ne apie maisto apžvilgininkų dalyką, o komentatorių norėčiau žiūrovų paprašyti. Parašykite komentaruose idėjų, ką mums dar paragauti, nes mes jau šiek tiek palėtėm skirtingų kategorijų, tai jūsų idėjas, ką neseniai valgėt ir jums patiko, arba atvirkščiai nepatiko, tai parašykit ir mes galbūt iš ten kažką paragausim. Mhm. Jeigu dar bendrai tą visą pabaigą, tai jo, sekite mūsų kanalą, kas ant stalo, taip pat TV3 Play platformoje žiūrėkite, užsukite ir į TV3 LT portalą, ten bus patys straipsniai apie mūsų apžvalgas ir
Ką, ačiū. Ačiū tuo pačiu beje Voltui, mūsų partneriai. Ačiū, kad atvežė maistą. Nu, ir greitai. Ir susitiksim kitą kartą. Ate. Ate. Sunki diena? Iškart lengvesnė. Gauk maisto prekes akimirksniu su Volt.